žmonės manė, kad kai žmogus gimsta, užsidega žvaigždutė. Ir iš to žvaigždutės išeina toks kaip siūlas. Siūlas, už kurį atsakingos yra ir verpėja, ir audėja, ir siuvėja. Ir jos iš to siūlo audžia mums rūbą. Nuo kiekvienos žvaigždutės. Ir kai ateina laikas, tam tikras, kai raštas išaudžiamas yra, jis yra užlenkiamas, tai yra permetamas. Išėjo žodžius ir metai yra kitas pas mus. Metai, tai nuo žodžio mesti. Kitas užlenkimas tame rūbė. Ir kai ateina laikas, kai baigės tas siūlas, jis yra nukerpamas ir iš jo yra išaudžiamas rūbas, kurį žmogus užsideda. Ir iš to, kaip gyvenai, kaip ką tu išaudėjai, taip ir tavo rūbas atrodo. Tai toksai mūsų pasaulėžiūra, toksai pasaulio supratimas iš vienos pasaulio. Tai maždaug. Ir dabar aš norėsiu pratęsti nuo ten, kur pabaigiau. O pabaigiau aš ties berods. Vos ne Egipto, ar ne? Peržengiam, ar ne? 5600, ar ne? Buvo maždaug prieš Kristą. 5600 maždaug 600. Ir iš esmės, kaip aš minėjau, aš viską gražiai susidėliosiu. Apie šitą pasakojau, nebra spėjo papasakoti. Taip, visai kokį, ko reikia. Taip. Tas mano Egiptas visas dėjo. Viskas tvarko. Taip, iš esmės, tarp toliau jeigu sekti, kaip viskas kūrėsi, tai maždaug indoeuropiečiai žodis tai yra įvestas visiškai neseniai. Bet, kaip minėjau, tai ypatingai išsiskyrė tom, kad tai buvo matriarchatas, tas Marijos Gimbutienės aprašytas, ir kad visur buvo devyda moteris, kuri supavidalina, kuri perkūnyje iš esmės tai, ką vyras nešiojasi kaip sielą, kaip jėga kažkokia, tai sylą, kad išliko. Ir pavyzdžiui, netgi šitų kalbose hetitų kalboj karalius antra dalis yra silius. Irgi labai įdomi. Silius yra, jeigu jis kada nors domėjatėse. Ir jisai išvirto į kaukazietišką švilis vėliau. Bet tai yra ta pati siela, ta pati jėga, kuri ateina per vyrą ir yra tiesiog supavidalinama štai tokiose dalykose. Ir viskas sukosi aplink iš esmės žemdirbystė ir tai, kas surišta su žemdirbystė. Iš čia ir šventyklų, va čia ta sielytė, jeigu pasižiūrėsit, jeigu kas nors domėjotės, tais keistais radiniais, kurie beveido tokie ir šventosios radiniai yra. Tačiau būtent ta siela, kurią vyras supavidalina, ta prasme, vyras atiduoda moterį. Ir tada jau susipavidalina ateina ta tikrovė. Tai čia tokie ir saulelė, ir mėnesėlis, ir perkūnija. Viskas iš esmės perkūna tikrovė pati gimsta. Tai čia tokia esmė ir viso indoeuropiečių. Ta kultūra tom ir pasižymė šventyklos, kuriuose būdavo stebimas dangus ir apibrėžiama kada ir kaip. Ir viena iš tokių aiškiausiai, galbūt geriausiai šventyklų išlikusių
yra Sarnigetuza miestelis toksai, kuri apie turbūt 80-osius metus, 90-osius prieš Kristų, Dakai, Trakai iš esmės uždarė kaip šventyklų miestą, panašiai kaip ir Vilnių, ir padarė iš šventyklų miesto sostinę. Tai yra, pasakojau galbūt kaip santvarka, pati dar turbūt nelabai pasakojau, kaip santvarka buvo valdoma iš esmės, toks kaip neuronų tinklas buvo pati santvarka. Ar žinot, ką reiškia demokratija? Šį pasikinę apibrėžimą, kas nors gali duoti, kokį nors. Kaip? Liaudės valdymas, ar ne? Jo, tai va čia yra tikrasis apibrėžimas, tai yra liaudės valdymas, tai yra visų valdymas. Nes polis, graikai, kadangi kaip, visi šiaip žodžiai beje irgi kilę yra iš veiksmažodžių, tai polis, pirminis yra pilis, pilti, yra veiksmažodis, o polis jau yra antrinis. Tai kadangi ta kultūra, kaip aš minėjau, dar kartą parodysiu, iš esmės visa, kur jūs matėte tenai, maždaug 6000, nuo 10000 prieš Kristų iki 6000, jinai buvo nuo toli ir visa formavosi, kūrėsi ten, o po to po Tvanų iš esmės persikėlė tarp Dniepro ir Dunojus. Visa, ir čia, jeigu pasižiūrėti, maždaug čia apytiksliai tik tai, iš kur ir persai išėjo, ir kurdai, ir uzbekai visi, ir afganistaniečiai, ir anglai, iš esmės visos tos vadinamos indoeuropiečių kiltis iš čia ir kėlėsi. Ir pirmieji, kurie pasuko Donau upę, tai buvo keltai, nuo žodžio keltis, keliauti. Tai emigrantas, jeigu lietuvių kalba vers, tai būtų keltas. Tai buvo pirmieji, kurie judėjo. Ir gale, kurie gyveno, buvo galai. Ir dvi prasmes, gale ir galas. Tai vat tenai, ta pati santvarka buvo labai keista. Aš vieną tokį šaltinį labai įdomų radau, apie kurį turbūt daugelis svajoja rasti. Tai yra Kristijono kronikas. Vyskupo Kristijono, pirmojo Prūsijos vyskupo kronika. Jis kiek kitaip vadinasi, todėl niekas ir nerasdavo. Bet aš dar pavadinimo neminėsiu kol kas, nes vien tam, kad ją rasti, tai buvo nepaprastai daug. Ir tenai yra iš esmės taip kaip Rusai atvažiavo į Lietuvą ir atsiuntė čia KGB struktūras visokias, MGB, infiltravo tam, kad aprašytų, kokius žmonės reikia pašalinti, kad jie būtų valdomi. Taip ir katalikų bažnyčia čia atvažiavusi, iš esmės atsiuntė pirmą tokius žvalgus, kad jis išvalgytų, ką reikia pašalinti. Ir ten iš esmės eina tokia ataskaitos apie papročius, apie gyvenimo būdą, apie istoriją, apie giminystės ryšių, tų svarbiausių žmonių maldas, netgi kai kurios eina šitoj kronikoj. Ir labai įdomu, tenai rašo, čia yra 1200 metai lygiai, maždaug. Kada pirmą kartą tas vyskupas Kristijonas ir atsikėlė. Čia lygiai, tai yra šitų metų. Ir aš jį savo rankomis varčiau. Tai latiniškai ten didžioji dalis yra net prūsiška. Tai įdomu tai, kad parašo, kad kai keltai buvo sunaikinti Romos imperijos, nes iki to šiandien eisime, tai buvo du pagrindiniai atramos stulpai, luomai žinių, žinystos, kaip jie ten vardina, ir buvo viena, kuris žinomas buvo senoviai kaip druidai, o kitas buvo kaip bardai. Ir ten labai aiškiai parašyta, druidai ir iš dalies persikėlė, bet iš esmės jie išėjo iš šito krašto, iš Prūsijos visas mokymas. Iš visos tos, ką aš įvardinu, Sarmatija. Iš šito krašto, kuris yra kilęs iš prūsiško žodžio drausminti. Drausmė. O bardai yra kilęs iš žodžio barti. Po to aš beje paprašysiu kamerą išimti bent kitoj daly ir nebefilmuoti po to. Ir daugiau bus, tada jau nebefilmuos. Kaip pasakysiu, kai iki Egipto deis, aš paprašysiu, kad išimti. Tai ir kitus prietaisus, kurie įrašo. Čia mano prašymas. Tai ir kas gavosi, tai yra pagrindiniai, jie po to skyla. Tai iš esmės bartai, tai būdavo žiniai, kurie būdavo
tokie kaip pasiuntiniai, kurie kaip apaštalai, jos vadina apaštalais, jeigu lyginti su kataliku, kurie eidavo ir bardavo visus, kurie neteisingai, tai vadindavo sarmatas, jeigu taip pasižiūrėjo, būti sarmatais visus. Ir vadino tą kraštą beje sarmato gotija. Po to paaiškinsiu, kai iki Romos, kas tas yra gotas. Jeigu čia tokių dar yra, galbūt ir pas jūs. Nu, matau. Pasisekė jiems. Tai, ir kas iš esmės tai buvo kaip neuroninės ląstelės, bardai eidavo ir mokindavo, ten jų maždaug 14 valandų iš viso, bendrai visų yra. Ir mokindavo kaip gyventi, mokindavo papročių, mokindavo taisyklių. Ir kai jau nepadėdavo barimas, tada jau ateidavo drausminti. Tai va, minti, išmintis. Iš čia netgi iš druidų kilo pavadinimo pačio žodžio drausminti, drausmė, kilo net trucidas. Taip bent jau latinai sako, teisingumas, varybingumas, toks irgi galima latiniškai trucidas, pasitikėjimas. Tai buvo iš esmės decentralizuota visiškai valstybė, neturinti centro, kuri taip pat kaip ir mes esame iš esmės iš vienos pusės kaip ir centralizuotas ląstelių rinkinys, tas 50 milijardų, bet jisai yra apimtas minties vienos ir tie neuronai praneša į kažkur tai ir tada per tos neuronus yra perduodama, ką reikia tvarkyti, kad ten, pavyzdžiui, skausmas, žaizda atsiranda ir panašiai ir tada tvarkosi. Tai va, buvo visiškai priešinga, jinai nebuvo hierarchinė, jokia visiškai sistema. Tai buvo, jeigu pagal savo esmę, tikroji demokratija. Nes dabartinė demokratija nieko netitinka klasikinio apibrėžimo. Mes ką tik pasakėm, tai yra liaudės valdžia, o atstovavimas, atstovaujamoji valdžia yra tik tai du pavadinimus turi. Vienas pavadinimas yra oligarchija, o kitas yra diktatūra. Tai čia yra atstovaujamoji demokratija. Nėra iš tikrųjų atstovaujamosios demokratijos, yra tik tai pagal klasikinį apibrėžimą dvi kitos jos rūšys, kuri vadinas arba oligarchija, keletos valdymas, tada, jeigu tu atiduodi savo teisę, arba diktatūra, kai atiduodi vienam. Tai yra, mes neturim nei vienos demokratiškos šalies iš esmės. Pagal klasikinį apibrėžimą. Visiškai, nulis. Tik tai tiesioginis. Ir o šį čia, jisai iš esmės buvo tiesioginis, viskas buvo paremta sarmata. Edora, jeigu taip žiūrėti. Ir buvo tinklas neuronų, kuris prižiūrėdavo, kaip tas kūnas gyvena. Ir tada pabardavo, padrausmindavo, pamokindavo ir viskas į savo vietas susidėliodavo. Ir jeigu netgi, pavyzdžiui, rock muzika, yra roko muzika, tai yra sukrėtimo muzika. Ta, kuri sukrečia, ta, kuri atkreipia dėmesį į problemas visuomenės arba nuodėmės, dėmes, kaip aš sakau, ne? Sakiau aš apie šitą jums supratimo pasaulėžiūrėmus. Dar tada papasakosiu toj pat ir apie tai. Tai sukrėsti. Tai pas mus čia, kadangi mes ilgai buvom okupuoti, tai taip tapo meilės dainys. Mes turim tik tai dainuoti apsvaigę apie meilę, ten dar kažką, tai bet neturim matyti tų problemų ir tų, kas mums iš tikrųjų sukuria rūpešį. Tai priešingai. Ne, žinot, kad geras draugas ne tas, kuris jūs gyrė, tas, kuris pabarė, pamokina, kuris pasidalina savo supratimu, niekuomet priešai tik tai gyrė, žinot, dažniausiai. Ir todėl, kad tu geriausias būdas tavęs užgaudyti, visiškai tave išgirti, išliaupsinti ir panašiai. Netgi yra kiniečių būdas toksai, jeigu nori sunaikinti savo priešą, pakelti pareigose keliais laiptelės aukščiau ir jisai labai greitai pats palūš. Tai čia mūsų gali netgi ir Seimą ir visus politikus prie to beveik ir priskirti, kurie visiškai palūžęs ant kaip nekompetentingi asmenys. Jeigu būtų kompetentingi, tai japonai pas mus važiuoja, o ne mes į Anglijas ir kitur. Priešingai būtų. Tai šitie druidai, drausmintojai, visą šitą, tai buvo kaip stuburas, kaip kuriame tie neuronai išnešiodavo viską ir žiūrėdavo. Ir tada, jeigu ištiktavo kažkokią nelaimę, tada, sakykime, problema, dėmė atsirasdavo ūkėje arba valstybėje, tai būdavo surenkama grupelė žmonių, kuri būdavo surenka tam, kad išspręstų tą problemą, tam, kad ją greičiau pašalinti. Pavyzdžiui, jeigu tai gamtos nelaimė kažkokia, tai užgriuvo, kaip pašalinti jos padarys, jeigu karas, tada, ir jie būdavo vadinami rikiais. Rikiuoti ūkė. Rikis. Rikis yra pirminis, po to yra reks, regis, antrinė yra. Išvestinė išrikė. Kaip ir, pavyzdžiui, riteris yra tretinis
Raider antrinis greičiausiai, Raiter, bet Raitelis yra pirminė. Tai Raider yra pirminė, išvestinė yra Raitelis. Raitas, tas, kuris ant žirgo. Ir, žodžiu, Rikis būdavo diktatorius, jeigu lietuviškai versti diktatorių, rėkti šitą kilo tasai žodis. Rikiuoti visą ūkį, sutvarkyti. Ir kai būdavo sutvarkoma, tai būdavo tos ryties žinovai, arba kitoniškai specialistai, žinovai surenkami, ir jie tą problemą, tą vargą, tą rūpestį, tą dėmę pašalindavo, ir tada jie atgal sugrįždavo, jų jau nebereikia. Būdavo surenkami tik žinovų grupė, kuris sprendžia tą problemą, ir tada jos vadindavo kitoje valstybėje oligarchais arba diktatoriais. O pas mus tai būdavo kunigaikščiai ir buvo rikiai, bet jie nebuvo niekuomet kaip po paveldime ar dar kažkas. Tai būdavo kaip suteikimo žmonių pasitikėjimo, dažniausiai, ne dažniausiai, bet visuomet per žinius, kurie ir vėl atimdavo tą. O tas pareigybės, kai ta problema, tas vargas, ta bėda, o ta žaizda užgyja, susiusdavo tiesiog pačius gabiausius. Ir tada ūkis ir visa kita labai gražiai, proporcingai išsidalindavo ir būdavo toksai, nebūdavo arba skurdo tokio didelio, visi pakankamai gerai gyvendavo. Nes dabar didžioji, pavyzdžiui, dalis oligarchinėse sistemose arba diktatoriškose pasilieka ta grupelė, kuri išsprendžia problemas. Jinai pasilieka ir jinai suinteresuota toliau kurti problemas. Nes šiaip yra labai įdomu, vėl iš biologijos yra dvi būsenos ląstelių, tai yra arba reproduction, dauginimasis, arba gynyba. Ir baimė, pavyzdžiui, jeigu skrenda lėktuvas ir sako, dabar bombarduosim jūs, visi neria į požemius ir tam tose požemiuose gyvena. Praėjo tas, vėl visi išlenda. Ir kita, jeigu yra patogu, tada prasideda iš esmės dauginimasis, kūryba lietuviškai, jeigu taip išversti. Tiksliau, galbūt pagal prasmę visuomenišką. Ir tos vat baimės, tasai ir kompleksas visas jisai, atsiranda būtent išeinant, suformuojant tą tą luomą tokį turikių arba valdovų visokių, ar nors iš esmės jie negalėdavo vadintis taip netgi kažkurį laiką. Tai jie visą laiką gazdina žmonės, ten bėda, ten nelaimė, ir visi tada susodinami tą tamsą į tos rūsius ir pastoviai gazdinama, ten priešas, ten, ir tada gaunasi visiška tokia valdymo sistema labai tobula, kur ta hierarchija gali ir valdyti to žmonės. Tai supratote, ne? Ir visuomenė sandūra, nuo to, ką sandara, santvarka visa skyrėsi visiškai nuo to, ką mes turime šiandien. Būdavo tik tai grupė specialistų žinovų išrenkama, išsprendus problemą, jinai būdavo paleidžiama ir vėl viskas būdavo. Ir buvo pagrinde, kaip galim spėti iš įkapių, iš visko trys luomai. Iš to, kas atėjo, pavyzdžiui, į šitą kultūrą, šitos gentis, judėdamos į Indiją, kitur, ką jos atnešė. Nes, pavyzdžiui, į Indiją, jeigu žiūrėti, čia maždaug apie 1750 metais arijai iš Persijos pajudėjo. Į Persiją jie atėjo maždaug apie 1800 metus prieš Kristų į Indo-Gango upės slėnį. Ir ten yra trys luomai pagrindiniai, ką jie atnešė. Bet tai yra iš mūsų išėję visi šitie žmonės. Ne. Ir Tibeto tenai ta kultūra, budizmas, visa kita yra šitų žmonių supratas. Bet jie yra išėję iš mūsų. Ne. Į mus atėjo jie, bet mes iš jų. Tiksliau, jie iš mūsų išėjo kažkada. Ir tai tiksliai galima prieš 1750 metai prieš 300 metų. Kada jie pasirodė Indo-Gangos slėnį, visi šitie europiečiai vadinamieji. Ir ten buvo trys luomai, kurie jie po to ketvirtą padarė. Tai pirmasis brahmanai, arba brahmanai, arba pramanai, aš juos vadinu. Tai yra išmanantis, tai yra žiniai, žinovai. Pramanų kas ta. Teko man su jais bendrauti irgi nemažai. Tada taip, nes jie mokymas atskito, tai jiems netgi paaiškinti tekdavo kai kurios žodžius, nes jie prarado supratimą, kaip, pavyzdžiui, gaino ša, gero, neša, gero išėjęs ir panašiai. Tai kitas luomas, tai buvo, kai jie atėjo čia, tai buvo didžiausias beveik, tai buvo karių šatryje, kšatryje. Pas mus net šatrijos kalnas beje yra irgi labai įdomus reiškinys ir įdomus sąsajos beje.
Tai, tai buvo karių lomas. Šatrai iš vienos pusės ir buveinė, ir šakelės, iš kurių yra pastatomos, pastatoma buveinė, šatra. Ir trečias lomas vaišyjai, čia originalė viską aš sakau. Sanskrite vaišyjai, nuo žodžio vaišinti, viešia ir panašiai, tai buvo žemdirbių lomas. Ir ketvirtas tai buvo pavergtųjų lomas, kurie jie įvardino kaip Krišna varna, Krišnos varnas, Krišnos jodėjai, ar be kitaip, šudra. Tai patikėdavo šudiniausius darbus dirbti. Tiesioginė ta žodžio prasme. Eidavo ir rinkdavo šventų karvių mėšlą. Ir panašiai, bet jau tie save šaukština ir panašiai. Ir jie dar savi visuomet laikydavosi šitų papračių, netaikydami jų tiems pavergtiesiems. Tai įdomu, ar ne, o čia dar galite pasižiūrėti, iš kur visi pajudėjo. Tiek persai, tiek skitai, tiek afganistaniečiai, tiek sagdiečiai ir kiti. Maždaug, jeigu žiūrėti Vorkslavą, jeigu čia matot persai maždaug prie Vorkslavos, kurie gyventi ten, kur Vytautas ką ir berods gavo prie mėlynųjų vandenų. Čia maždaug apie 3000 metai prieš Kristų, ką aš žinau. Maždaug. Nes čia visa kultūra čia archeologiniai radiniai, čia beje ir arklys prijaukintas, ir pirmieji metalo gaminiai pradėti gaminti, ir pirmasis damaskinis plienas, ir geležis tarp Dniepro ir Trakijos arba Bulgarijos nudėmas. Tai va čia visa šita, kur viskas buvo, ir ratas sukurtas, ir vežimai sukurti, ir raštas bendrai kaip po toksai sukurtas. Aš jums jau rodžiu paveiksliukus. Ir dabar yra įdomu tai, kad kaip aš rodžiau, jie pajudėjo po to tvano, matyt tam tikrose teritorijose, tam tikrose žemėse, tai būdavo surišta ar su kažkokiu tai demografiniu arba gyventojų dauginimasis sprogimu, ar kažkas tai panašaus, kai dalis genties po tam tikro laiko būdavo atskirta, būdavo atskiri papračiai apeigos, kai trečia dalis būdavo atskiriama ir dažniausiai kur nors išsikeldavo, todėl jis vadindavo keltais visus, nes buvo paprotys toksai, surišta su persikėlimu į kitą vietą. Greičiausiai dėl to, kad būdavo žemės žiniai po lygiai dalindavo ir po tam tikro laiko jie išvykdavo paprasčiausiai po tam tikrų apeigų kitas vietas keldavosi, ten, kur galėdavo vystyti žemdirbystą. Tada be abejo vesdavo jos rykiai, siliai ir kitokie asmenys, tai jie apie 2000 iš 2000 apie 2000-2010 metus jie pasirodo iš Trakijos atvyksta jau geležimi ginkluoti getai ir labai įdomu, pavyzdžiui, Asirijai, kurį vieną galima pavaidinti gutai, gotai galima irgi vardinti, kuris reiškia gutai, getai, atsikėlę. Ir įdomiai, kariai buvo vadinami gardu arba kardu jų. Toks įdomus pavadinimas labai siejasi kažkaip tai su mūsų. Ir ta kalba, kaip aš minėjau, dar įdomu tai, aš tai dar vieną žemėlapį parodysiu kokį nors. Yra tai, kad, sakykime, šita kalba, kuri susikūrė Anatolijai, po to susikūrė tarp Dono ir Dniepro, tai pirmieji atsiskyrė nuo tos atšakos keltai, išsikeldami į Galiją, pačiam gale šitų žemdirbių kultūros ir gyveno apie 4000 metai, 5000 metai prieš Kristo. Kas įvyksta, kadangi gamtinės sąlygos pakankamai skiriasi, ir kadangi ta nervų sistema, kaip aš minėjau, jinai buvo visiškai decentralizuota, kiekvienas žiūrėjo aplinkos savo ir paikė pažinyklos ir panašiai, tai prasideda tas kalbų skilimas. Nes geografinės, gamtinės sąlygos sąlygoja, kad kalba pradeda ryškinių kitokių atsiranda, kažko iš gentis dar kažką sukūrė, prasideda tasai kalbų skilimas indoeuropiečių. Pačiam. Iš esmės kartu 5600 prieš Kristų, 3000 metai prieš Kristų, bet tie esminiai didžioji dalis žodžių, kaip baltas, pavyzdžiui, blank,
išvirto kitose kalbose. Bėlai, ten, bal ir panašiai. Kraujas, tenai, avis ir visi kiti, ten tokie pirminiai, kurie buvo susikūrę, tas nedidelis gal, bet aš vadinu šventoji žodyną, kurį gali labai lengvai ir atkurti, iš esmės, pasižiūrėjus, jisai išliko bendrinis visiems mums, kiek sodinamiesiems, nuo 1948, kad nebereikėtų vadinti jos arijais, o nuo 1848 berods baltais ir germanais, gotais visokiais, gotais, atsiprašau, jo taip įvardino visus. Bet pagal aprašymus, aš tai jos visą laiką vadinamas armatais, dar kartą po to vėliau parodysiu ir pateiksiu kelis šaltinius. Paprasideda ta izoliacija kalbinė, pradeda kalbų kitimas. Ir dabar, jeigu jūs pasižiūrėsite, kita dalis, kuri pradėjo keltis į tik tai labai nedidelius derlingus regionus, kurie buvo prie Nilo, kurie buvo prie Šumero, tarp Tigro ir Eufrato, kurie buvo Graikijai, bet tai buvo labai nederlingos žemės ir labai maža ribota, kiek žmonių galėjo išmaitinti. Nes turtas pagal klasikinę apibrėžimą nėra pinigai, čia yra tik virtualus dalykas, tu kortelės kreditinės nevalgys ir nušiūpsi jos. Nieko jokios naudos nebus, nes greitai paspringsi ir numirsi. Tikrasis turtas iš esmės yra maisto šaltinis, jeigu taip įvardinti, energetikos šaltinis, bet jisai yra žemė. Numeris vienas turto apibrėžime yra žemė, o numeris du yra žmonės. Tai va, tikroji turto apibrėžimo sąvoka žemės ir žmonės, visa kita nėra turtas. Visa kita įrodyta jums, kad tai yra turtas. Ir aš galiu paimti retesnį tokį metalą ir sugebėti įrodyti, kad tai yra didžiulė vertybė. Ir tai buvo tik tai tam, kad, dabar paaiškinsiu, kaip visa tai atsirado. Šituose neturtinguose, nederlinguose ir nuo civilizacijos atsilikusiuose kraštuose, kaip Graikijai, Egipte ir Šumere, taip, tai buvo visiškai atsilikę, nes dar kartą galiu parodyti žemėlapį, tam laiko juostą, kurioje jūs galite pamatyti, aš jau rodžiu raštą ir archeologinius radinius visokius, jeigu netikit, galite išsirašyti visus tos dar kartą kultūrų pavadinimus ir pasižiūrėti į juos. Kaip čia raštas, ne taip, va. Čia dar kartą galite užsirašyti. Čia matot, aš trupučiuką jeigu to nesimatys. Jeigu mes perėsim į mūsų kultūrą. Ir 6000 metai prieš Kristų Karanovo, Starcevo, Bojano, Amangijos, Vincos, brūkšniotosios keramikos. Tai yra 6000 metai prieš Kristų, 5000 metai prieš Kristų. Iš kur buvo tiek žemdirbystė bendrai. Iš esmės, taip kaip kompiuteris, sakykime, Britanijoje didžiojoje sukurtas, ten amerikiečių pastangos nulaužti vokišką Sigma, kurį irgi dalinai galima laikyti kompiuteriu. Taip, ši čia buvo sukurta visa kultūra žemdirbystė šitose vietose. Skaitant visus amatus, visą supratimą, kas yra raštas, kas yra žemdirbystė, kas yra metalų gamyba, kas yra visa kita. Ir tik tai apie 3000 po Kristaus jau tada mes matom šiek tiek Mesopotamiją ir Egiptas pasirodo. Po trupučiu pavar. Jo, bet tai čia matot skirtumas, kas 3000 metų. Galite įsivaizduoti. Nuo 1918 metų dar nešimtas, kada Lietuva buvo paskelbta laisva nuo kitų valstybių ir atkurta kažkas statyta, tai praėjo dar nešimtą metų, nepraėjo. Čia aš kalbu apie 3000 metų. O kokie pokyčiai tarp 18 metų ir dabar? Ne, aš jau manau 3000 metų skirtumas. Tai čia žiaurų skaičiai. Ir labai lengva atpažinti jas iš šventyklų ir visą kitą. Taigi, tuose neturtingose ir necivilizuotose kraštuose, Egipte, Šumerė ir Graikijai, kadangi jie neturėjo nei maisto šaltinių, nieko, bet taip pat gyveno šitos artimos indoeuropiečių kultūrai žmonės, kurie savitų keliukai, kurie labiau izoliuoti, galbūt anksčiau, čia surišta su tą Gobleke Teke datore, galbūt šiek tiek anksčiau jie pasuko į Egiptą ir Šumerą, susiformavo šiek tiek kitokią kalbą. Tai tokie galbūt santykiai, ne visai indoeuropietiški, savitų grupą informaciją.
panašiai. Tai ką jie darė? Kadangi čia buvo pagrindinis maisto šaltinis, o čia jie taip pat dauginosi pakankamai sparčiai, tai pasiekus tam tikrą ribą, jie pradėjo nieką kitą daryti, kaip tik tarpininkauti. Jie pamatė, kad tai gali užsiimti amatais, užsiimti verslu, užsiimti jiems daugiau laisvo laiko būdavo nuo žemdirbystės, nuvažiuokit į kaimą, pažiūrėkit, kaip pakankamai mūsų žmonės, tai pabandykit kaimą. Pagrindinis vienos pusės gražu, iš kitos pusės pakankamai irgi sunku, bet jeigu tvarkinga santvarka, tai ten gali gerai pasidžiaugti. Tai šitą mes iš esmės. Tai ši čia prasidėjo daugiau ėjimas į amatus, į tarpininkavimą, prekybinį. Iš vieno taško vesdavo vienokius daiktus, kur nebuvo kitam taške. Ir pagrindinė prekyba buvo tikslas, tai va šitas kraštas, kurį galime įvardinti Trakiją, tarp Trakijos ir Dunovos. Žemėlapės visą laiką tai vardino kaip Sarmatija, Europinė, arba karališkoji Sarmatija, arba karališkoji Skitija ir Azijinė. Sarmatija tai yra tie vėliau išsikėlę, apie 2000-2500 prieš Kristų iš vienos pusės per Kaukazą pasukė, iš kitos pusės per Mažąją Aziją. Hetai ir Parsi per šitą pusę, Persai, Medai ir kiti. Tai ši čia įvyksta lūžis, šioks toks civilizacinis, jie pamato kaip tarpininkavimo galimybę. Ir atsiskaitimo viena, tai kadangi čia buvo pagrindinis turtas žemė ir žmonės, tai buvo toks kaip natūrinis, kaip sako ūkis. Iš esmės jis nebuvo natūrinis, jisai buvo paremtas tai, ko man reikia. Ir tu gali tą pasidaryti ar tą, ir būdavo mainai, bet šitose kraštuose susiformavo sąlyginis, arba virtualus, nežinau, arba tarsi. Vertės matas, kuri pagal tai, kiek jisai retas, įveda kaip po atsiskaitimo priemonę tarp priklių. Tarp priklių iš esmės tai buvo virtualus daiktas. Tu ten duodi kažkokią retą kreuklę ar retą metalo gabalą ir tai buvo atsiskaitimas tarp jų. Iš esmės tu jo negali nei valgyti, nei dar kažko, tai iš esmės beverčiai dalykai. Jie tik tai sugebėjo šitas vertybės pateikti kaip vertybės, dėl to, kad jos retai yra. Tai yra visiškai virtualu, visiškai tarsi. Jokia ten tas deimantas nevertybė, kaip ir davinčiai net paveikslas, net ir jūsų fotografijos irgi. Tai yra tik tai tiek, kiek man tai artimas sielai, čia iš prabangos visą tai dažnai atsiranda. Iš išpindėjimo pajokasi. O žmogų tada pabunda. Visokie kitokie potyriai. Ir tada, kiek tu sugebėsi įrodyti, kiek tu sugebėsi pataikyti tos virpesius, tą dažnį, į tą skonį, į tos mados reikalus, papročių reikalus, tiek tavo tas darbas bus ir vertinamas. Bet reikia gerą šou padaryti dar, kad jis būtų vertinamas. Arba gražiai viską sukombinuoti, kad užkabinti kažką tai daugiau. Ir šitose labai tas prasideda vystytis šitie menai, nes atsiranda daugiau laisvo laiko, atsiranda kalbiniai labai dideli skirtumai, nes visiškai žmogus ką padaro. Šito yra šventyklų, tai yra atvirų vietų, netgi pasidėkit, pas mus yra šventos giraitės, tai yra stabyklos pačios, jeigu žiūrėt. Buvo šventvietas, tai yra žodžio šventė, kur buvo skelbiama šventė, ir buvo arba stabyklos, jas galima vadinti, ir žinyklos. Žinyklose tai buvo universitetas, kaip aš minėjau, iš vienos pusės, o šventyklos, stabyklos, tai jeigu lotynišką, graikišką, kokį čia žodį versti latiniškai, greičiausiai tai būtų observatorija, kur stebėdavo žvaigždės, tai žvėrinės, kur kas atsirin, kokie virsmai prasidėjo, ir tada skelbdavo nuo to, kur šviesa, stabas, žiūrėkit tokią kalbą, stabas yra nuo žodžio stebėti, pas mus kaip neigiamas, bet stebuklas pas mus teigiamas, tad kai ateina šviesa, tada su to stabu susilgia, tada atsiranda virsmas, tada atsiranda tas stebuklas, visiškai šventė prasidėjo nuo žodžio šviesa. Ir iš esmės, jeigu ten vėl žmonės daro iš gertuvės, pijokistės kokias nors, kaip pavyzdys, sakau, tai neturėtų vadinti šventę. Šventė yra nuo žodžio šviesa. Ir tai, kas pripildo šviesą, yra tai, kas uždengia šviesą visiškai. Ir dabar dar vieną, tada labai parodysiu mūsų kalbą, kaip su tom ryšasi. Aš pats paaiškinsiu, gal netgi parašysiu. Pas mus yra pavirsta neigiamas stabas, ne? Pas pirma yra staba,
iš esmės. Staba po to eitų turbūt potyris. Jeigu taip, aš grubiai čia. Tai yra nuo žodžio tyra. Ar ne? Tai kas tyra. Tada, kai čia yra grinai mokslinis priėjimas iš viso į mūsų kalbą pasižiūrėt, tu pamatai tą patį metodologiją, tos pačius būdus, kurie taikomi šiuolaikiniame moksle. Tai yra visiškai. Tai yra šiuolaikiškiausia kalba. Jeigu lietuvių žiūrėt, visos kitos kalbos labai primityvios, tokios paprastos galvas. Palyginus su mūsų kalba, kiek jinai neša savį tokios vos ne freudinės psichoanalizės ir jungo apjungusi viską. Ta prasme, jūs galite ties kiekvienu žodžiu sustoti, gerai įsigilinti ir jūs pamatysit, kaip visi tie sluoksniai, kaip svogūnai nuo jūsų pradės kristi. Ties kiekvienu žodžiu. Tai yra, ar ne? Po to, čia išėjo ir stebuklai ir visokie kitokie žodžiai, tada ateina žinia, ar ne, žinia, žinojimas, tai toksai žindimas, ta prasme, netgi tas žodis ryšasi su žindimu, tai yra tai, kas maitina tave, tai kas tave, tai kas iš esmės maitina, tai kas tai kaip žindimas, kaip pieno. Prasme, tu per visą šitos dalykus staba, potyris, tyra, po to ateina žinia, po to ateina supratimas. Supratimas tai yra įgyvendinimas. Tu pradedi prasminti visą tai. Ir tada seka išvada. Tai toksai, kur tai veda? Tas pratimas, tu įprasmini, sužinojas, tai padarai įgyvendinį. Tu sužinoji, kad va šitas taip turėtų būti daiktas pastatytas. Tu bandai, darai išvadą. Arba gyvenime bandai, peršiesi tenai, arba tau peršasi ir supranti, nu ne, išvada atšok. Arba priešingai, gerai varo. Tada ateina paskutinis, galima taip greitai vardinti, aš čia turbučiuką daugiau. Galbūt reikėtų tikėjimas. Tai yra ir tikėjimas, ėjimas, pirmyn. Ir kaip dabar visą tai apibendrinamės? Kaip pasaulėžiūra. Kaip pasaulėžiūra. Tu žiūri į saulę, tu žiūri į šviesą. Ir tada prasideda ėjimas, tikėjimas, tikėjimas, visą šitas. Ir tai, kas atsistoja tarp tavo tikėjimo ir saulės, tai yra dėmė. Taip, tai yra dėmė. Nieko daugiau. Tai, kas stovi tarp tavęs ir tarp šviesos. Yra dėmė. Ir toliau dar kas tokie kitos kliūtis būdo. Garas. Ir pas mus visi, bet ant kiek tai mokslinė kalba, jis gali apibendrinę daugelį dalykų pamatyti. Na prasme, čia aukščiausio lygio Freudas beje pasakė, kad vieninteliai, kas nepasiduoda psichoanalizai, tai airiai. Tai jisai nesusidūrė dar su žemaičiai, žinoma. Tai būtų jam psichoanalizės sensą, tai būtų patys žemaičiai padarė. Gerą. Tai mūsų kalba yra nuostabi. Ne? Ant tiek viską ištyrina, kad visos nuodėmės ir visi pragarai dingsta. Dabar, jūs matot, ant kiek viskas lygiai taip pat. Pavyzdžiui, tos šventės visos, ar ne, jeigu pasižiūrėsi tenai, yra žemė, yra metama sėkla. Na, ten, iš sėklos išdygsta varpa, bet prieš tai yra vaga, kuri yra išvagojama. Ir visus tos organus vis turite. Irgi. Ir nieko tokio. Dabar, viskas buvo stebima ir įvardinama tiesiog kaip aidas,
tai, kas yra išoriai, atsispindi ir mūsų aplinkoj, mūsų kalboj. Tokia... Vienas samprata. Vienas. Jo, vienas, kuris virsta į daugį. Ta prasme, ir kai atėjo, čia aš vėliau dar dėsiu, kai atėjo iš tų primityvių kultūrų, klajokliškų tokių, kurios visgi be supratimo, be žinojimo, be supratimo iš esmės turėjo tik žinias, bet supratimo neturėjo. Tai ir paaiškino, kur tas Dievas gyvena. Vėl tasai viešpats, visa, ta prasme, viešas pats ar visa pats, išėjo pats ir pati, ir daug, daug, ir kitokie dalykai, tiesiog pagaliau tas perkūno kryžius vadinamas, tai yra perkūna, ar ne, ateina tikroje, kaip aš sakiau, tarp saulės ir mėnulio, netgi mes taip su draugais mąstam, kaip lietuviškai žodį orgazmas išversti. Ilgai mąstant ir visgi prie išvados, kad turėtų vadintis perkūnas. Nes taip supurdo, taip sutrenkia, kad tu jauties kaip perkūna. Perkūnė. Ir visur, kur vaizduojama šių Povilo bažnyčios, jums rodžiau, ne paveiksliuką. Jo, matėt, ar ne saulė mėnesėlis ir žaibai, perkūna. Viskas ateina perkūna. Per įkūnyje visą šitą, per perkūnyjamo. Nu, žodžiu, kalba tai yra kažkoks tai toksai kaip saldainis. Valgai, gali valgyti, tiesiog sustoti ir paskesti visame šitame. Po to labai tyras toksai eiti ir žiūrėti, kas čia pasaulyje vyksta. Visiškai kitas. Ne, nėra nei viršaus, nei apačios, kaip ir kosmose. Nėra viršaus apačios. Yra tik tai taškas, kuriame tu esi. Ir nuo tavo esaties prasideda yra. Tai kas yra. Daugis. Tai čia šita pasaulyje žiūra, o visos tos gratės ir aš parodysiu vieną iš nuotraukų šventyklų mūsų, kurios buvo užkastos. Čia beje perkūno irgi atvaizdas patys vadinosi, tėtis. Šumero, oi ne šumero, o šitų heto. Jeigu jūs pasižiūrėsit rankose, labai lengva atpažinti žaibus, vėl trys viename. Aš vadinu tai irgi, mūsų kalba man labai patinka, nepaprastai. Man tai yra kūnas, jeigu žiūrėti iš vienos pusės vėl tam tikrą sudaro junginį kūnas, siela ir dvasia. Kai dvasia prabyla į kūną, mes turim sielvartą, kai kūnas prabyla į dvasią, mes turime kančią. Ir čia matom ir tos kirbukus visus, ir juostas, viską pamatyti. Tačiau šitai stela yra 2000 metai prieš Kristiną yra. Ir man labai įdomu tai, kad aš dabar parodysiu vieną iš paskutinių žemaitiškų darbelių, kuris kabo pavandenės Bokžycijai. Nes Bokžycija tai čia jau tų primityvių tautų ir kultūrų, nes paaiškino, kur Dievas gyveno. Bokžycija. Ten sako, Dievas gyvenas, pas mus jisai visur gyvena. Tai irgi, jeigu jūs pasižiūrėsit, visur pamatysit, čia pats jau pagrindinis kryžius žemaitijai pavandenės Bokžycijai. Tai vėl matom labai gražius dalykus, tos pačius žaibus, tos pačias lelyjas, galim kitą tenai parodyti paveikslėlį vėl. O pavyzdžiui, čia 1848 metų kalinėjai, ta prasme, iškalta. Pavyzdžiui, vėl pamatysi stovinčias varpas, nusvirusias lelyjėlės. Vėl tas gyvata visa per persikinė per žaibą, per kūną ir panašiai. Ir dabar aš šventyklą dar, nesakiau, parodysiu jums, kaip jinai iš tikrųjų atrodė. Tai nebuvo šiaip tos pas mūsų, kur ten dabar vadinamieji neopagonis, aš jos kitaip kaimo runkelis išsiverčia iš lūkinių kalbos pagonis, nesupykit. Bet pagonijos niekad nebuvo, kaip po tokios valstybės, buvo Sarmatija. Iš pavyzdžių galiu parodyti. Visur rasit. Sarmatija, Europa, dabar karališkoje, čia ir pusė ir visą kitą. Ir visą laiką jinai čia ir buvo. Ir va ta šventyklų, čia va parodo, kaip šventyklų atrodo. Kaip va tie stabai atrodo. Čia jau yra apie 363, darosiu, 364 tų stabų.
kurie tiksliai yra nukreipti ir sustatyti pagal žvėrinės. Zodiakas viršėsi mūsų kalba žvėrinės. Žvaigždė, žiūrėti, visą taip pat višas. Jau tik vėliau buvo išvestinės iš žvėrinių padaryta zodiaką. Bet pirminė reikšmė, kaip ir pilis, polis, taip ir žvėrinės zodiakas. Ja, tai ši čia yra stabai, bet būtent tie stabai, per kuriuos ir įvykdavo stebuklas, įsijungimas to šviesos. Ta šviesa ateidavo ir prasidėdavo virsmą. Bet tai yra patys tiksliausi kompiuteriai iš esmės. Kur kokios žvaigždės, kur kokie žvaigždynai, kur mėnulis, kur saulė, pirmyn ir atgal. Čia buvo dar papildomi patikslinimui šventyklų dalis. Ir aš ją pabandysiu parodyti dar ir iš viršaus, kaip jinai atrodė, kad jūs visiškai vaizdą pamatytumėt, ant kiek tai sudėtinga pasaulėžiūra buvo. Visiškai skirtingai nuo primityvios katalikybės, krikščionybės bendrai, nuo primityvaus judaizmo, nuo primityvios islamo. Tai yra klajoklių religijos, to aš papasakosiu apie jas daugiau. To aš tą šventyklas dar parodysiu. Pabandysiu iš viršaus parodyti jums, kaip jinai Sarmagetužė. Tai yra dabartinė Rumunija. Ja užkasė prieš įkurdami miestą mesti, ne nuo slaviškas miestas, kilo nuo žodžio mesti, mietas, man tai bent jau kalbininkai keli paaiškino. Nors aš maniau, kad slaviškas yra miesto, bet slaviškas, aš papasakosiu ir tik jo šiandien spėsiu. Kiek jūs kantrybės turėsit ir apie papasakot ir apie slavų kilmę. Iš viršaus. Čia dar kita nuotraukėlė. Maždaug tokio aukščio iki 1,80 m, iki 2,20 m aukščio. Bet čia viskas tikra. Čia yra vienintelė tikra šventykla išlikus savo pavidalą. Nes buvo užkastai maždaug prieš 2 metus, gal maksimum 3, daugiausiai 3 galbūt metus atgal buvo atkasta. Tai nebuvo visokių ten galvų, dar kažkokių, nereikėjo viso šito. Čia jau mūsų neopagonių vaizduotės padariniai. Aš to iš viršaus ją pabandysiu parodyti. Ne, čia didžiulis miestas buvo. Ne. O kai kur jie čia? Reikalai, kad jūs pamatytumėt įspūdingą vaizdą, tikrai. O, štai. Štai kaip atrodytų iš viršaus. Ir jinai yra kalno viršūnė. Visos šventyklos būdavo stabyklos kalno viršūnėje, kad būtų galima lengvai stebėti, kaip viskas juda. Tai va, po to galbūt supaprastino, galbūt tik šiaip stulpelius kalbant, bet tai buvo štai tokio. Ir tiksliai brėžiniai, čia dabar vienas net visi autokadų bando žmogelis padaryti, reikėtų visus. Tai va, jeigu šventyklą kas nors nori, tai turi pradėti nuo mokymo. Apie tai ne nuo žaidimo, ten prie žalų ožius pjaudami, ten yra laus įsigėlę dainuodami, bet nuo mokslo. Beje, mokša pas mus išliko tik ne mokša mūsų kalboje, ar ne? Mokša kažkodėl dingo. Sanskrito kalboje mokša buvo tas, kuris įvaldė savo kūną, tas, kuris per supratimą, per pratimus įvaldė savo kūną, vėliau išvirto į kitą žodį, kuris vadinasi joga. Bet sanskrito ir mūsų kalboje mokša yra tas, kuris per supratimą viską yra įvaldė. Vėl matot, kaip iš karto visiškai kito išvesoja, kaip ir kundali, kūno dalinė. Kaip ir mandala, mano dalia. Dalia tai yra dalis, kurias tu dėlioji į visumą ir ta dalis, kuri atlieka, vadinasi, likimas, kurią dar reikia įjungti visumą. Ir, pavyzdžiui, vienas iš tokių garsių žmonių, kaip dalios lėmėjas arba Dalai Lama. Tai jie ten iš esmės šiek tiek pasimetė, nelabai galbūt laiko paslapti kai kurios dalykus, bet jie galėtų atvažiuoti pas mūsų ir tyrinėdami mūsų kalbą daugiau suprasti, negu kad jų raštai sako. Nes jie jau yra atitrūkę, pas jų liko žinojimas, pas mūsų liko supratimas, yra veiksmažodžiai. Yra veiksmo žodis, yra kaip raktas. Tai žinia. Veiksmažodis yra supratimas ir žinia.
ant kiek tai sudėtinga ir kada nors aš jums atskirą apie kvantinę fiziką ir fraktalinę geometriją papasakosiu. Nes jeigu jūs pasižiūrėsite, tai yra net ir raštai tų žmonių, archeologiniai radiniai, tiesiog yra tapatus fraktalinės geometrijos raštams, jeigu kas nors matė. Tai fraktum yra latiniško žodžio lūžio taškas. Tai yra, kai taškai A ir B gali būti užpildami iki begalybės įvairiausių geometrinių formų pavidalų. Čia ir bendrai tikrovė. Ir vat visą laiką pas mus yra du taškai, kurie užpildomi visokiais gražiais dalykais. Jeigu jūs galiu keletą parodyti, jeigu turi kantrybės, tai parodysiu šiandien. Gal dar prireiks. Tai aš čia... šita dalis. Aš jau paimsiu tos vėlyvesnius laikus apie 8-4 amžių, ir kad jūs suprastumėt, kas tai yra ta fraktalinė geometrija. Bet visi šitie... čia miškai per daug, dar ne apačiai reikia pavažiuoti. Kad jūs pamatytumėt visą šitos raštus. Va ši čia iš esmės, jo. Visokie dalykai. Kai kurie kaip ornamentai eina, kai kurie jau eina kaip... Va ši čia irgi. Ši čia. Kada nors aš jums daugiau apie tai papasakosiu. Bet yra... Nes jeigu apie tai tik tai pasakosiu, tai čia mes nepabaigsim turbūt šiandien niekaip. Čia dar yra kažkokie. Ši čia irgi galim įvardinti fraktalinę geometriją. Labai taisyklinga, labai gražia. Ir panašiai. Taip, šitą galim uždaryti. Šitą irgi galim uždaryti. Taigi. Apie pasirodę jau hetai, tai o kita dalis gyvenusi tuose nedėkingose, nederlingose žemėse, kur iš esmės dykumos, jeigu pasižiūrėsit karštis, dykumos karštis ir šaltis vienu metu, tai kas, jie kadangi vis mažiau pradėjo priklausyti nuo žemdirbystės, šita civilizacija bendrai žemdirbių, jinai pradėjo eiti labiau į save. Visiškai atitrūkt nuo gamtos, visiškai atitrūkt nuo sąryšio ir gamta buvo pradėta demonizuoti. Beje, su demonais irgi tai monai. Jeigu taip trupučiuką pasižiūrėti, mūsų išvestinis žodis surišta su monais. Tai monai kaip miglos kažko, pavyzdžiui, misticizmas, tai išvertus iš vėl mist yra migla. Tai monai, tai vat visi šitie buvo demonai. Tai yra pavidalai visokie, ir taip gamta buvo iš esmės demonizuota pakankamai, ir net graikai, va, kaip aš minėjau, labai gerą žodžius sukūrė kosmosas ir chaosas. Tai kosmosas ta tavo aplinka, kurioje tu gyveni, kurią tu įvaldėjai, kurią tu įdirbai, o kita yra chaosas, kurioje pilna visokių baisenybių, ir ten tave jos tyko, ir valgo, ir naikina, ir panašiai. Todėl, kad tu dykumoji ten ir tas rankas iškėlęs, arba ten stebėti tų žvaigždžių, nelabai galėjai atviroje vietoje iš vienos pusės. Ten saulės smūgį labai greitai gauti. Gausi tenai, nusigalvosi ir panašiai nuo karščio, arba nuo audrų ir panašiai. Visiškai kitos gamtinės sąlygos yra. Ir tai sąlygoja, kad ta kultūra, ta civilizacija pradėjo užsidarinėti nuo gamtos, užsidarinėti nuo išorės, pradėjo daugiau į save, todėl šventyklos jų visos yra uždaros. Ir o pavyzdžiui, tai, kas atėjo pas mus iš judaizmo, šitos šventyklos, kurias sako, ten labai dieviško, viską, tai 0% dieviškumo, 100% žmogiškumo. Visiškai 100% žmogaus rankomis viskas padaryta, su pavidalinta medžiai nukirsti, paveikslai pripaišyti, kurie turi reikšmės tik tai tam, kam sugebi rodyti, kad tai yra šventasis langas į kitą erdvę, ikonografiją vadinam. Čia vėl, kiek aš sugebėsiu makaronų prikabinti, tiek ir bus šventas. Kiek aš suteiksiu jam reikšmės savo sąmonį ir jūsų sąmonį. Ir pas mūsų, jeigu žiūrėt, kaip aš minėjau, tos šventos giraitės, tos visa kita, jos daugiau dieviškos, ta prasme, kad pati gamta sąlygoja tą dievo buvimą, primena tą dievo buvimą.
jinai visiškai kita kultūra, visiškai kita santykis su pasauliu iš karto. Jinai nebedemonizuojama, bet jinai yra tokia kaip ir gimtis, kaip pradžia visako, kur tu stebi ir darai išvadas. Irgi tokias dvi būsenas, galim sakyti, bendrai žmogaus gyvenime yra. Arba tu stebi, kaip stengiasi tik pastebėti tai, kas esti iš tikrųjų ir tai, kas yra. Ir tada tu susitapatini ir dalyvauji, tampi dalyviu visame kame. Pavyzdžiui, jums ateis kažkada laikas susitapatinti su vyriškiu kažkokiu. Jums turbūt ateis su moteriškė susitapatinti ir jūs tada darysit išvadas kažkokias. Galbūt ir klaidų bus ir panašiai, bet vis tiek vieną gražią dieną susitapatinsit ir jūsų gyvenimas bus kartu. Nebegalinė, bet susitapatinti. Tai va čia vėl, dažnai kai kas kažką tai praleidžia, pamiršta, kad reikia. Tai šitose kultūrose, kaip aš minėjau, visiškai užsidaro, visiškai pasuka kita linkme civilizacija, daugiau virtualiom sąvokom. Tik tai tom, kurios reikšmingos tam žmogui. Tik tai tom, kuriam mes bendraujam, mes užsidaro va šitam kambarį ir gyvenam šičia ir kuriam savo filosofijas, teologijas ir panašiai. Bet gamtos jau nebereikia, kad tu galėtumėj patvirtinti. Tai ant kiek mūsų moksliška ir šiuolaikiška pasaulėžiūra buvo, ir ant kiek tai primityvų ir senoviška tas Egipto, Šumero ir Graikijos pasaulėžiūros buvo, akivaizdžiai matos iš pačių šventyklų, ne, ką aš ir parodžiau, kurios yra daug senesnės visas. Ir viena iš tų, kur aš minėjau, buvo šitos Nebros, tas atradimas. Nebroj atradimas dar vienas labai greitai, aš taip beje, labai įdomus žodis Baba Jaga, kai kurie kalbininkai kildino nuo Baba Jaga. Ir va čia visur, iš esmės, kas į visas kitas pasaulėžiūras, ta deivė gimdytoja, deivė motina, įėjo kaip Izidė, kaip Astartė ir panašiai. Tai yra maitintojas, yra visur vienodas. Į krikščionybę jinai atėjo, kaip krikščionis tą paveikslą įdėjo, turbūt kažkur tai apie geriausią atveju antrą amžių nušilpę. Bet šiaip normaliai turbūt apie ketvirtą amžių sutapatintami su švenčiausia mergelė Marija. Čia iki Kristaus visi piešinėjo. Čia Marijos dar aiškiai. Švenčiausia mergelė Marija jau aiškiai. Bet jie iš esmės kaip ir tos kultūros, jos iš esmės nieko nesukūrė, jos tik patobulino tai, kas buvo. Nes laiko daug kurie tobulino. Ir pakankamai patobulino. Ir labai įdomu, aš pabandysiu surasti jums Zoroastro vardą, kaip jisai rašosi Avestose. Tikiuosi atrasiu. Kaip? Vilendorfo nėra. Deivės Botino, sakykime. Negali būti kokio prototypas. Taip, čia tas pats ir yra. Čia yra maždaug tai vadinamoji, nes šitos visos deivybės surandomos jau yra būtent šitame Gobleke Teke, toje vietovėje Anatolijoje, kurios yra maždaug 10,000 metai prieš Kristų. Tai yra su žemdirbių kultūra nuo Anatolijos iš karto prasideda ir matriarchatas. Tai yra, nes žemė yra gimdytoja, moteris tampa svarbiausia. Vyrai tik tai tada, kai tas tvanas ištiko, tada tie galvažudžiai tapo svarbus. Ir nieko kito, kaip tik į kurtinę daužydamės ir kovodami ten ir mėtydamės į kirbukais, kaip pasakose, ten greudami rūmus, pasiversdami gulbėmis, ten prievartaudami moteris visai. Nieko daugiau ir nesugebėjo padaryti. Toksai pakankamai kraupokas vaizdas. Šiaip aš vis raginu, moteris turėtų perimti valdymą iš tų... Čia va yra įdomu tai, kad... Amona, čia šiek tiek daug prisugriau. Zaro, rašosi Zaro, Auštra. Tai žara aušta iš esmės rašas. Ne Zoroastras, bet žara aušta.
tai yra žaros. Suprantat, ar ne lietuvių kalbą šiandieną? Tai yra tik tai vėliau išlipęs, bet originaluose rašo žara štupštra, aušta. Nežinau, kitaip, bet sunku ką pasakyti. Ir jisai mokino apie du principus. Du principai pas jo buvo. Tai buvo toks savotiškas jau irgi, kadangi kariai patraukė, tai apie maždaug spėjam 1200, 628 prieš Kristų. Kai kurie net tik 1000 perkelė metų prieš Kristų, jo gimimą. Bet jisai jau atsirado su to karių luomu, kuris jie, ir jos pabandė mokinti dviejų būdų santykio su tikrove. Tai pirmas būdas vadinasi arta, čia yra Avestose, o antras būdas drauga. Ir nieko nėra pastovesnė kaip už mainą. Čia jau jo vėl yra. Maina, tai trečias principas, tai yra mainimas kartu dviejų. Arta yra su šviesa, o drauga yra su tamsa. Tai vat ir visas mokymas, jeigu keliais žodžiais paaiškinti. Žaros nešėja. Žaros, žaro, aukštų. Ir būda, kuris priklausė šatrijų lomai, jo brolio vardas Dievo Dota, yra, jeigu norit, galit net įvesti pasižiūrėti internetą, yra vėl kitas, kuris apibendrino į tai, kad yra pabudimo būsena. Tos ne maina yra, o pabudimas vidinis visiškai. Ir taip, o dabar aš paprašysiu kamerą išjungti ir toliau aš pasakysiu. Valt. Bet jokio Romaldo neįsitikysit, nei su žiguliu nerasit. Na prasme, vardai taip kaip ir lietuviai. Didžiulė bėda, kad mes kokį Jekimoto kaip nors parašom, arba ten princas Čarzas, mes vėl kitaip parašom. Ne taip kaip anglai. Tai vat, didžiausiai vėliau iš vandalai, gitonės ir visos kitos gentys, čia jau labai daug. Dabar, jo, o jie žygės, čia tie, kurie jau išėjo į Romą tarnauti. Ir labai įdomiai šitie sudetai buvo vadinami sarmatų kalnai. Jie išaugdavo į Karpatų kalnus, susijungdavo. Bet maždaug čia didžioji Germanija, va čia riba buvo. Germanija ir Sarmatija, bet čia iš esmės, jeigu mes, kaip aš minėjau, žiūrėsime į visus radinius, į viską, tai čia ir yra tas lopšys. Ir kaip aš vadinu, tasai vat sar motinų taryba. Čia yra ir pats matriarchatas visas paaiškinamas. Ta prasme, to pačiu žodžiu. Tai yra motinų taryba. Išsiverčia po žodžiu šitas žodis. Pagal esmę. Aš tik dabar, kadangi mes visą laiką antrą kartą tą pačią upę neįlipsim, aš tai kartais pats savo. Bet čia tik mano jau šias meniškumas. Sąrangos matymas. Ta prasme, turi žmogus matyti šaltinius, turi matyti, kaip ta sąranga susideda, kaip jinai juda ir panašiai. Ir to jau aš dabar parodysiu dar keletą, nes žodis baltai, kaip aš minėjau, šiek tiek vėliau jau įvestas, tik apie 1850 metus. Tai va, Herodotas mini jos ir rašo, kad jisai pamini, kad tai yra moterų valdomi sarmatai. Ir labai daug kryžiočių ir visi kiti atvykę stebėdavosi, kad pas mus moteris turi lygias teisės, jis gali ir išsitokti, jos galėdavo būti ir kunigėmis. Ir visai kitas pasaulis, visai kitas santykis su pasauliu, palyginus su to, kad jo kryžkojo pasauliu, kur vyrai iš esmės paėmė viską. Ir kaip sakiau, pavyzdžiui, į tą judėjišką, krikščionišką, islamišką kultūrą pakytas, tu iš karto matai tą tokį plaukotą vyrą, kuris į krūtinę daužosi ir visose paveiksliukose mes jį matome. Vyriška, visiškai totaliai vyriška laukinė tokia religija. Nieko bendro su moterimis dažniausiai neturi, todėl degindavo jas dažnai. Taip, kaip blogių. Strabonas mini sarmatus. Ir jisai tiesiog poruoja tiek skitus. Iš esmės, jeigu žiūrėt sarmatai, tai buvo ta kultūra, iš esmės židinys, centras, kur viskas susikūrė skitai, kaip ir keltai, tai buvo tos atskilos, kurios emigravo, kurios keliavo.
klajojo. Čia gal greičiausiai ir išliko slavų kalbose, kurios iš esmės yra ta pati sarmatų kalba, tiek, kad prifiltruota, primesta graikiškų žodžių, aš trupučiu ką vėliau apie tai papasakos. Graikiškų žodžių, lotyniškų žodžių. Išmeskit iš graikų, iš slavų kalbos graikiškus, lotyniškus žodžius, mes gausim tą pačią kalbą. Ten galva, ranka, kelias ir panašiai. Viena, visi žodžiai iš esmės pagrindiniai, mūsiški tik tai graikiški, ten keletas. Čia yra paminėti taip pat Strabono vardai, Bagas, Desas, keletas, Zardocis, čia Gasys, Oligasys, čia irgi Gezalonytis, Žibitidės, didikai buvo vadinami Žibitidės. Žibantis. Žibartonis. Jo, žibartonis ir visokie kitokie dalykai labai. Bet čia yra Strabono. Jeigu jūs norite daugiau apie sarmatiją, aš dabar tiesiog rodau tos ankstyvosius šaltinius, kur mes praleidom. Ir tada, sakau, man tai paukšt įvedžiau ir žiūriu, atsivėrė visas pasaulis paskendęs, tokia Atlantida dingusi. Todėl mes tik tai tūkstančiai juodoji skylė pas mus gaunasi. Iki to Lietuvos nebuvo. Nieko čia nebuvo. Nei kultūros, nei civilizacijos nulis. Todėl pas mus yra ir kaip pasakyti, yra apkeista, nes romėnai iš esmės nieko irgi nesukūrė, mes iki jų toj netrukus dėsim. Tai vienintelės kultūra iš esmės nieko nesukūrės, tai yra romas, nulis. Visiškas nulis, žmogai. Absoliučiai nieko nesukūrės kultūra. Gal karo? Net ir karo mokinosi iš ir šitų latinų, etruskų. Nes aš dar teisinį šitą. Buvo romėnų teisė. Yra graikiška teisė. Tik tai patobulinta šiek tiek. Dėl to, kad reketininkams svarbiausia teisiniai santykiai. Tai jis šaldus labai greitai. Tokia, jeigu kaip Henrikas daktaras valgys lietų. Labai paprastai, jiems teisė svarbiausia reketininkams. Nes nebeliks, kas valdo valstybę. Kas valdo vergus, atsiprašau, kad žinai, aš jį yra. Tai deisim. Deisim. Kito deisim. Tai būdavo, keltuose net galvos grįžimo mašinėlės, žinau. Smegenų operacijų turėjau. Ir labai senai, kur jau radintas, vykti 2000 metų prieš tris. Tacitas paminė. Irgi, kad yra nepaprasta baimė tarp germanų, sarmatų ir dakų. Labiausiai, ko germanai bijo, tai sarmatų ir dakų. Ir už Don Pridono Riverio, upės, atsiprašau, parašo, kad persai ir sarmatai vienodais rūbais dėvėjo. Romėnai, žodžiu, irgi aprašo, vienodai bijojo jų, kaip ir germanų. Ta prasme, apibūdinės kaip jauriais, negražiais ir panašiai. Vienas iš geriausiai aprašiusių yra Plinijus senesnysis, admirolas romėno laivyno. Ir gaila, aš dabar knygos neatsinešiau, bet yra Romos istorija. Per Romos istoriją vieną atskirą paskaitą su malonu būduočiau, kaip jinai kūrės, kaip jinai žlugo. Aš dabar greitai, tiesiog konceptą. Tai Plinijus senesnysis yra aprašęs, čia yra šaltinis, jeigu kas įdomus, galite įsirašyti, kurie aprašo, jam siūsdavo ataskaitas karininkai. Ir šiaurėje minė, kaip tik tose vietose, kur romėnai pirkdavo, tose statyse, jų gyvenamoje vieta, kur pirkdavo gintarą, įvardina. Kadangi toj pasužinosi, romėnai kariavo ne tik apčiai, bet ir kariavo su sarmatais. Yra labai įdomus reiškiniai ir dar vienesnė. Toliau bus dalis. Ir va čia toliau aprašymas eina apie sarmatus. Ir panašiai. Nu čia šiek tiek, jeigu grįžti, kaip su egiptiečiais vyko viskas. Čia vat Kanano žemės ir visa kita, kur yra apsigyvenama. Aramėjai ir armėnai, žinoma, kaip yra tas pats. Jokio skirtumo. Tai yra arabai. Matot? Taip. Taip, tai čia tie, kas paminėjo sarmatiją, iš tokių ankstesnių šaltinių,
Taip. Nu, čia žodžių panašumai, tai kad čia labai daug jūs pasakote. Ava. Dabar aš parodysiu, vienas yra išlikęs įdomiausių, neįdomiausių, bet įdomių pakankamai dalykų. Tai yra šeštojo Vitrikso. Beje, sarmatiškieji kardai labai, ana, nežinau, kaip mes pavadinti, bet čia sarmatiškieji kalavijai įdomus, tom visi kariai laidojami su žirgais, yra visur apie šeštą, septintą, penktą amžių dingsnas, taiga jų labai kapų sumažė, ir čia yra Žemaitijos karių kapai, su jų kardais taip pat kalavijais. Dabar, jeigu jūs pasižiūrėsit, šitas yra kažkiek taip galvos nuo 1500 gal metų iki Kristaus. Čia yra 12 amžius. Palangoj, kad į Plungį, man atrodo. Kario kapas. Ir pilna tokių. Ta prasme, papročiai visą tai mes galim matyti. Va, aš ką vadinu iš graikų, jeigu važiuosi kalbos etiką, tai mes turime kaip sarmata. Iš esmės. Nes šeštas šitas net iš slavų kalbos sarmata ir panašiai išliko. Bet jeigu lingvistinė pusė, tai va. Įdomu tai, kad šeštasis Vitriksas, čia va šeštojo Vitrikso karių žiedai, čia va šeštasis matosi parašyta. Ir jame tarnavo karališkieji sarmatai ježygės. Apie 8000, 5000 jų tarnavo Britanijai. Įdomiausia tai, kad šito šeštojo Vitrikso yra vienas iš įdomiausių generolų, kurio vardas yra Lucius Artorius Hastus. Vėliau jisai tautosako išvirto kaip Artūras. Tada yra generolas, kuris buvo palaidotas šeštojo Vitrikso karvedys, kur lotynų kalboj jie verčia šitą žodį kaip Artūras už to dabar plovmen. Gal aš neiškosiu, nes ištruksiu. Plovmen. Tai yra žemdirbys. Arba Artorius. Labai jokinga, ar ne? Ir tai yra pas mus dažniausiai pagal amatą, pagal viską vadino, što dabar neturiu aš šičia irgi šito. O va, beje dar va, luviečių dievo vardas, tai yra hetų, tatis ir tyvas. Tai yra luviečių hetų kalba, takis adventyvas. Taip, šeštasis Vitriksas, ar ne, pas mus buvo. Tai čia šeštasis Vitriksas. Ir beje, kita dalis labai dar įdomesnė, jūs žinot Excalibur kardą. Tai Excalibur vėl mokslininkai kildina iš plienas atėjo kalybės į Romą, iš skitų sarmatų genties kalybės, kalvystė visa šita. Ir Excalibur yra nekas kita kaip iškaltas, kalavijas, kalibur, Excalibur, yra kalti. Ir iš esmės tai vienas, jeigu kas nori pasižiūrėti, kaip sarmatai kalbėjo, tai turi šeštojo Vitrikso vardus karių ištirti, dar kažką, tai jūs labai nustebinti, kaip pamatysite. Kas tie sarmatai yra? Yra. Ir kuo toliau, tuo daugiau tenai. Dabar aš greitai peršoksiu prie Romos, labai svarbu. Labai svarbu todėl, kad Roma iš esmės tai buvo graikų kolonija sukurta. Romai kūrė graikai. Tai buvo prekybininkai. Iki 300 metų, nuo 600 iki punų karų, buvo netgi oficialioji kalba, oficialus raštai graikiškai rašo. Ta prasme, tai, o propaganda jų dirbo tikrai galingai.
Tai buvo tos miestai valstybės, kadangi atplaukdavo, įkurdavo, pasirašydavo sutartį su vietiniais gyventojais, ar tai etruskais, ar tai galais, ir tada prasidėdavo prekybiniai mainai. Tai buvo prekybinių valstybių tinklas, kur aptarnaudavo tas turtingas, kultūringas valstybės, kurią galima vardyti Galija, Germanija, Sarmatija ir Persija ir panašiai. Čia kita gentis getuliai. Berberais patoriškai pavadinti. Tai yra įdomiausia tai, kad iki pat šiol mokslininkai nevartoja tų genčių pavadinimų, kurios naudėjo romėnai. Todėl, kad didžioji dalis tų genčių yra sukurta, pavyzdžiui, kaip slavai, apie 8 amžių gentis sukurta, lietuviai apie 12 amžių. Tuo prasme, jeigu žiūrėti tas geografinės vietas, kurie radosi, ir naudoja ten, kad slavai kažkokie puolė, dar kažkokie, tai galimas visiškas nesusipratimas, nes tokių pavadinimų nėra. Pavyzdžiui, kaip ne Moezija, o Mėžyje rašos. Šalia ir Makedonija randasi. Labai įdomu, ten kaini originalus, imi pinigus tų laikų, imi viską, tiesiog nustembi, ant kiek ta kultūra yra ta pati ir bendra. Ir Romos miestelis vienas iš tų prekybinių miestų, kurį valdė iš esmės tas senatas, tai išrinktieji, kurie ir įkūrė, tai buvo apie 300-900 žmonių. Republika, respublika išsivirčia kaip bendras reikalas. Tas pats kaip ir demokratija, bendras. Tai yra, pačioj pradžiai, tai buvo prekybininkų įkurta kolonija, kuri graikų prekybininkų, kuri net ir graikišką kalbą vartoja. Bet po keleto susidūrimų, iš kurių buvo pats baisiausias, turbūt romėnas, tai su galais apie šitos metus, senonis, galų gentis, užėmė Romą ir privertė tą mokėti duoklę. Bet už tai, kad jie matavo neteisingomis svarstyklėmis karas įvyko. Ir paprašė apie 1000 berods svarų, tai čia išėjo apie 500 kg aukso kaip kompensacija. Ir tą auksą išdrėbė kaip nereikalinga, parodydami, kad jie atėjo tik teisingumo. Tai čia buvo gališkasis tas užkariavimas Romos vien dėl prekybinių dalykų. Ir čia vadinamasis karas su kita konkuruojančia firma, kas iš esmės prekybininkai. O jeigu pasižiūrėt, tai iš vienos pusės tie, kas mašinas varo, yra prekybininkai, tie, kas varo į gariūnus tenai, galite įsivaizduoti, kokia tai kultūra buvo. Labai lengvai, nes tie žmonės nesiskyrė. Romėnai, taip. Romėnai ir graikai. Ir panašiai, tie, kad jie turėdavo, sukaupdavo, akumuliuodavo pakankamai turtą ir tada savo patogumui jau samdydavo kitus, bet kadangi tai buvo miestai valstybėlis arba pilis, tai jie tenai ir tvarkėsi. Ir visus kitus nebesuteikdavo pilietybės, nuo žodžio pilietė, tai šiaip labai irgi jokingas, valstybėje turėtų gyventi valstiečiai, pilietė turėtų gyventi piliečiai. Tai turiu pabuočiu labai irgi pats. Mes turim piliečius, bet iš tikrųjų valstiečiai visi. Nes gyveno valstybių. Tai Romai buvo piliečiai, tiesiogai ne ta žodžio prasme. Ir tai buvo ta šeimų ratas, kuris ir sudarė visą šitą. Tai sakykime, to šeimos ratas, galim paimti Henriką, daktarą, kokį bosą galim paimti. Galima paimti dar keletą tokių klonų, kietų nusikaltelių, kurie užsivaro ir narkotikų kontrabandą, ir mašinų, ir vaktom kitokiais dalykais. Nu, pigiau, kiek įmanoma. Gal tik maksimalų pelną pasidaryti. Tai vat su kita konkuruojančia firma, su punais arba finikiečiais, tais pačiais pas jų vyko didžiulės kovos ir per trečią punų karą, kuris irgi panašiai baigėsi, du šimtai antrieji metai iš esmės, jau paskutiniai karai, 218-102 punų karas, kurio metu Kartagina buvo sugriauta ir sunaikinta. Tai konkuruojanti firma, Henrikas daktaras, sakykime, įsivertė į Žemaitiją ir patvarkė visų žemaičių reketininkus, kitus prekybininkus, jų turtą įliedamas į savo valstybę. Nes iš esmės, jeigu jūs pasižiūrėsit, visas biznis, viskas taip ir buvo. Net ir archeologiniai radiniai taip patvirtina visą kitą. Jie iš esmės nieko nekūrė, jie naudojo tai, kas sukūrė. Tai tiesiog buvo managementas kažkoks, tai ir tiek. Ir karinė jėga, ir punų karai iš esmės iš Romos imperijos sukūrė monstrą. Monstrą, nes vieno paskutinių, kai Hanibalas įsiveržė,
Tai iš esmės, gavus tokią karinę mašiną, jinai prarado iki 60% gyvosios jėgos, netgi 60% liko, bet jie vis tiek metė paskutinės jėgas, perkeldami ją į Afriką ir sunaikindami šitos, matydami, kad Hanibalo, beje, irgi Subalas, Balti, oi, Ganibalas, iš esmės turėtų būti. Labai įdomi. Bala, Balti, Balas, Vėlinas, ryšasi su tuo vardu. Tai jie buvo, iš esmės, gimė karinė imperija, lygiai tokia pat kaip Izraelija. Izraelija, jeigu teisingai sakyti. Nes buvo kovos, kurios pagimdė iš esmės tokią labai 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 stiprią armiją, stiprią. Ir jie pamatė, kad geriausias būdas iš esmės yra įsiveržiant ir paimant visą turtą. Paprekiaudo, bet kam prekiauti, jeigu tu gali užpulti kaimynų valstybę, kuri dažnai kaip svetimkūnis būdavo tose kitose kultūrose ir paimti jų turtą ir toliau palaikyti prekybinius ryšius. Bet romėnai iš esmės pavirto profesionaliausiais reketininkais pasaulyje. Su gera propagandos mašina ir gera teisinė sistema, nes jiems svarbiausia buvo santykius tarpusavį palaikyti, kad neišsižudytų tas 900 šeimų. Todėl teisinė sistema nukopijuota nuo graikų ir buvo nepaprastai tobulinė. Ten buvo tik tai teisiniai santykiai. O toliau visa kita, ką sukūrė, tai yra tik tai kopijos. Nieko jie nesukūrė. Visiškai nulis įnašo į civilizacijos šeip. Ir jeigu pasižiūrėsit, kur didžiausią dalį praleisdavo net imperatoriai, valdovai, tai lygiai taip pat, turbūt kaip ir Henrikas daktaras, turbūt pražiūri Bushido rings. Spėjau, o gal ir ne. Bet gladiatorių kovos, kur į dieną ten būdavo paskerdžiama iki 1000 žmonių arena, tai jie praleisdavo iki 106 iki vos ne 200 dienų amfiteatruose stebėdami gladiatorių kovas. Tai kas per intelektas žavė, ar ne? Šitą imperatorių. Tai yra iš esmės skerdimo mašina tokia vaikščiai, didžiulė. Pramogos. Žmonės žudosi arenai, civilizacijos lopšinė. Vėjai kažkokie. Bet propaganda dirba labai gerai. Taigi, nes visas pasaulis vėl buvo jie išrinktoji tauta, bet jie laikės dar tų senųjų paprašiusio senųjų. Jupiterius į ten atitiko Dzeusą ir panašiai per kūną. Ir visa tai buvo kopija. O antrasis kūnų kanas pagimdė karo mašiną, kuri nieko kito nebereikia, kaip tik tai užpuldavo kaimynus. Pavyzdžiui, kaip ir Rusija iš esmės. Jis gali pačiūrėti visą laiką užpuolą kaimynus, prisivogė viską, sugrįžta atgal į save, palaukė, nes jie be gyventojų neišlaikytų Sibiro, niekad kuris Kinijai priklauso. Ir, pavyzdžiui, Mao Zedunas yra labai gražiai pasakęs Times 1962 metais, kai paklausė kažkoks vienas iš žurnalistų, o ką jūs manote apie Sibirą, kuris jau jums kaip ir nebepriklauso. Jau 200 metų, sako netgi. Ir Mao Zedunas taip sušypsio, kas Kinijai tie 200 metų, Kinijos istorija yra 4000 metų. Tai, ta prasme, Sibiro ateitis ir taip aiškiai yra. Tai tik tai Rusija iššokdama iš tų, jie tik tai 200 metų iššokdama iš savo teritorijos, prisivogdami žmonių, galėdavo pripildyti ją. Dabar jie nebegali, jie uždustami. Ten jau taip kinėčiai. Tai vat lygiai taip pat ir Roma. Ateidavo, buvo visiškai ta hierarchinė sistema, kur viršui išrinktoji kasta valdo. Ir tai vadinamoje atstovaujimoje demokratija. Dabar asmenė, kuri iš esmės negali būti vadinama, nėra atstovaujamosios demokratijos. Yra arba demokratija, arba oligarchija, arba diktatūra. Tai trys formos valdymo, pagal klasikinius apibrėžimus. Tai ką mes turim irgi oligarchiją, turim diktatūrą. Žinos, visa mūsų dabartinė civilizacija paremta romėniška civilizacija. Todėl mes labai mažai žinom apie sarmatą ir visus kitus, todėl tos galus sumėti į vandenį, kad būtų viskas pas... Tai labai antras... Ta prasme, tai buvo tokia valstybė karinė, kuri pastoviai laikėsi vergų darbų, nebuvo, ta prasme, nebuvo tos lygybės ar panašiai, kaip palyginus su kaimyniam tautom. Netgi, pavyzdžiui, Persijoje, jeigu jūs pasižiūrėsit, valdovas visą laiką yra žymimas su gėlėle rankui, kur būtent jisai buvo vadinamas didžiojo sodininkų kur ta gėlytė, tai reiškia valstybė žydė, valstybė klesti. Ir visi, pavyzdžiui, tie, kas neša doklę, jūs nepamatysit, kad jie neša doklę priklauta, kaip Egipte, kelių šliau uždami tenai, arba kaip Romai, iš viso ten Trajano kolono pasižiūrėkit, visus pjauno ten ir ne. Pilna prikapotų, galvo, aš vėliau parodysiu dar. Prikapotų grandinėm ten sukaustyti, surišti,
O va šitoje tai buvo, kiekvienas nešė savo, parodyta net visi lygus, ta prasme ir panašiai. O Romai tai vėl buvo tas išrinktosios tautos sindromas, jau atsirado, kad tik tai piliečiai galėjo, ir beje piliečiais buvo tik tai vyrai, moteris neturėjo net pilietybės. Ta prasme nulinės teisės, ką norėjo, tą galėjo, kaip daiktas moteris buvo. Tai mat, aš po trupučiuką paralelės piešiu per dviejų pasaulių. Labai įdomus reiškinys, kadangi tai buvo labai grubiai pasakius pijokai, pijokų kultūra, Romos kultūra. Visiškai nekultūringi žmonės, tik tai tie, kad labai patogiai mėgstantis gyventi. Ir kai pinigus išleisdavo, tada jokio kito pasirinkimo nebelikdavo, kaip tik užpult, kas jų turi. Nes tu gamint, daryš nieko, absoliučiai nemoki, bet tu už atlyginimą sumokėdamas samdiniams, dar kažkam, tai tu gali paimti ir susiakumuliuoti pakankamai daug turto. Tai pavyzdžiui, vienas iš svarbiausių tokių žingsnių buvo tai Cezario ambicija pradėti karą nebe su prekybininkais, todėl peržengti Rubikoną, reiškia peržengti tą sieną iš esmės tarp keltų ir sarmatų žemių. Tai reiškia įsivelti žiauriai didelį karą, bet kas įdomiausia yra, Cezario laikais, jo pradžios valdymo metais, po Spartako sukilimo, kuris beje vedė visus į Mitridadą iš Ponto, aš vis ir Palemono po to, jeigu jis man priminsit, parodysiu. Tikrą asmenį, kuris Ponte valdė ir panašiai. Pontus tai Juodoji jūra. Tai romėnai išleido visus pinigus tvarkydamės, nes nieks nebenorėjo vergauti ir panašiai, ir Spartakas vienas iš trakų pabandė visą šitą sistemą užlenkti. Romai tada gavos vėl pakankamai didelės karinės pajėgos, kurias ir išnaudojo Cezaris. Ir Cezaris peržengdamas Rubikoną, jis iš esmės įsivėlė į karą, ką jis ir žinojo, ką tai reiškia. Bet Romai nebebuvo auksinių pinigų ir sidabrinių, buvo žalvariniai tik tai likę po viso šito. Nu, ta prasme, visiška devalvacija, visiškai tuščios kišenės. O valstybė, kuri turi galingą armiją, ginkluotą iki dantų, tai tik tai ir kovojo už taiką. Tai tas kovojimas už taiką ir gavos Cezario priedangą vienai iš helvetų genčių, jisai apsimetė, kad ją apsaugo ir panašiai, bet jis jos nepraleido tos genties per Alpes ir jie privertė per kitos genties teritoriją eiti. Ir pagal to preteksto jie įsiveržė gindami helvetus, o čia 58-60 prieš Kristo, įsiveržė į šitas žemes keltų, peržengdami Rubikoną ir pradėdami gališkosius karus. Tai buvo vienas iš baisiausių irgi karų, šiaip žmonijos istorijoje, kaip ir žydo hebrajų ateimas į Izraelį, nes Cezaris gindamas tos galus žudė nuo 1 iki 7 milijonų. Maždaug tokie skaičiai, 1 milijoną tikrai žudė, nes keltai susijėmė, kaip aš minėjau, tai buvo decentralizuota valstybė. Tik tai, kai bėda ištikdavo, tada jie pradėdavo ir karių lomą sudarydavo ne daugiau kaip 20% maždaug gyventojų, kurie būdavo vėl prie šventyklų arba atskirai, tai tiesiog keliaudavo tas karių lomas. Jisai buvo kaip ir žinių beveik lomas. Ir kadangi augindavo karius, tai visi vyksmas, visas procesas, trukmė viso šito labai lietai vyko. Ir keltai buvo, kadangi decentralizuota valstybė, necentralizuota, jie nesugebėjo pasipriešinti Cezariui, net miestai buvo be sienų. Ir kiekvienas miestas, beje, vėl melas, kad romėnai pirmieji kelius išnutėse. Keltų miestai visi buvo sujungti. Milžiniška kelių sistema, kuri ėjo net iki mūsų žemė. Keltiški keliai mediniai, keliai tai buvo iš ažalų. Rastų milžiniškų, kaip šitas stalas, tokio ilgio rastų, kad vežimai galėtų važinėtis. Pas mus dar išliko tik kaip gulgrindos, bet kad kelius pas mus mokėta, kad inžineriniai gabumai buvo tolygus romėniškai kultūroje, tai pilno archeologinių patvirtinimų, pasakų šventą, kaip pasižiūrėti. Prasme, vėl tik tai tiek, kad mums, mes nebeturim savo istorijos, mes labai įdomiai, vėl aš praeitą kartą minėjau, kad istorija tai yra praeitis mūsų, yra kaip grūdai. Atimt grūdus, tai žmogus bus priverstas eitis ir skolintis kitur. Todėl visokių žodžių privedė mums, mes nebežinom istoriją, mes turim tūkstantį. Čia kaip apie tą vyrą ir moterį su akiniais, kur aš pasakoju. Tai toliau vyko žiaurūs karai, iki 50 metų prieš Kristaus
1546 metais, gotai, šitie, keltai išrinko vadą, vesti geto riksą. Matot, geto riksas. Yra vėl tam tikri pavadinimai, tam tikri vesti geto riksas. Yra. Ir rykis eina tas pavadinimas, jūs labai daug iš karto galite atpažinti. O tą bendrąją bendrinę kalbą, kaip aš jau paminėjau, rykis, nuo žodžio rykiuoti, po to jau ėjo reks, regis išvirto ir visą šitą. Bet pirminiai, tai ir jisai buvo Alezijos mieste apsuktas, kuris buvo patvirtintas rykiu visų keltų galų ir sprendžiant iš to ir getai, ta prasme, atėjo. O gal getai, tai tie patys gotai, aš po to paaiškinsiu, ką geto, man priminkit žodelis reiškia, jeigu aš nepaaiškinsiu, ką gotas, ką getai. Dar gyvi? Reiškia. Tai šitą mieste buvo apsukta visi tie, kas atvyko priešintis romėnams, Cezario armija pastatė tokius galingus įtvirtinimus iš dviejų pusių. Pagal Cezario prašymą tai buvo barbarai, bet jie saugojo ir naudojo pačią naujausią technologiją, tam tų laikų gynybai ir panašiai. Apsupo tą miestą dviem tvorom, maždaug 50 mylių ilgio sieną, nes labai didžiulis miestas buvo. Ir vien tą mieste žuvo taikių gyventojų apie 800 tūkstančių. Vien taikių gyventojų, dar karių apie 110 tūkstančių, kaip spėjama. Iš vienos pusės ir dar tiek pat iš kitos, nes tai buvo taikus gyventojai, tai nebuvo vėl. Bet kadangi tas amatas, pjovimas žolės ir visa kita, šokiai, visi apeigos, ta prasme, bet kuris jau buvo kaip ir pasiruošęs, bet su ta karinė mašina, kuri buvo Cezario legionai, jie buvo iš esmės bejėgiai, nes tai buvo vis tiek taikus žmonės, visiškai nieko bendro neturinti su karo kultūra. Su raketininkų kultūra. Dabar irgi atvarytų Henrikas Daktaras į universitetą ginkluotas su kokia 50 savo smogikų, tai čia irgi skirdinė būtų pakankamai įdėlis. Nes jie profesionalų žudyti. Ir įdomiausia tai, kad po šito karo Romai pasirodo auksiniai pinigėliai. Tai buvo paslaptis, dėl ko pradėjo karo su galais. Romėnai. Vėl viskas stojasi savo ratas. Vėl galim gerti, juokauti ir žiūrėti, kaip galai žudosi amfiteatruose. Jų. Pagrindinė priežastis kliūtis buvo tai druidai. Tie drausmintojai. Kuris ir buvo tas nervų tinklas neuronų. Taip pat pirmiausia ir jos ir šalino. Didžioji dalis persikėlė į Britaniją, į Velsą. Beje, Britanijos pavadinimas yra nuo genties pavadinimas, kuri vadinasi Brigentis. Ką jis reiškia, jis aš nežinau, bet Brigentis vadinos ir iš čia kyla visos Britanijos. Ir tada dar romėnai Cezaris bandė įeiti, bet jis buvo sustabdytas tenai galų. Ir antra įėjimas jau buvo jo tenai Marko Antonijaus ar Aurelijaus, Marko Aurelijaus greičiausiai, kuris ir užkariavo visą šitą Britaniją. Ir paskutinis tai buvo 43-48, kada buvo galutinai Britanija pavergama ir sunaikintos žinyčios visos, kur buvo ruošiami šitie žiniai Velse. Ir viena dalis emigravo persikėlė į Ispaniją, kita dalis persikėlė į Prūsiją, aš tą drąsiai galiu sakyti. Todėl, kad viena iš jų devybių, karo devybių vadinasi Nemunas. Nemunas. Arba Nemunas, arba Nemunas, nežinau. Ir tai surišta su tom šiek tiek yra. Ir jeigu jų dalybės vardus, ten pažiūrėsite, rasu, aš atskiriu apie keltus paskaitimus. Baltainė vadinasi, ir panašiai. Tai buvo, šitie metai yra pavergimo todėl, kad viena moteris, keltų moteris ir vyrai turėjo vienodas visuomenės padėtį. Nebuvo kaip romėnai, kur moteris jokios teisės neturėjo. Ir Bodica rašosi, prie Westminsterio jau buvo, prie Big Beno, ten yra Bodicos vežimas, tas keltų moteris, kuri priešinos romėnams. Tai jeigu žiūrėt, kaip rašosi, tai gautusi Baudikė. Nu, kaip įdomiai, Baudikė. Tai jinai buvo išprievartauta, jos dukros buvo išprievartautos, jos vyras buvo prie jos akių nužudytas ir jinai pasipiktinusi iš tikrųjų tokių romėnų elgesių, suorganizavo
nesukilimo, iš esmės laisvo kovo. Laisvės kovas, nes jau sukilti gali prieš teisėtą valdžią. Čia pas mus biškiu kažkiek tiek sąmonė dar išliko, tai senoviškai terminologija žodynas įvestas iš sovietinės. Nebuvo sukilimo, buvo tiesiog laisvės kova už Britaniją, nuo Romos. Ir ta baudikė, iš esmės, buvo sunaikinta paskutiniai keltai tenai, buvo įjungta. Įdomu tai, kad keltams jau ėjo padėti ir šitie ir germanai, ir sarmatai, ir gotai, ir ne gotai, ir dakai. Gotai dar nebuvo pasirodę. Getai, tai buvo tik tai pirmas getų paminėjimas arba gotų, jau matome, yra šitame getoriksas, Vesting getoriksas, Rykio varde, mes randame šitą. Vieną iš tokių pirmųjų surištą su karyba. Ir aš po to paaiškinsiu, ką tai reiškia. Sekantis Augustas, tuo pačiu metu, kas įvyksta, kai Galija užpuliama, užpuolama, iš kitos pusės jiems į pagalbą pradeda eiti dakai. Dakai, prakai, čia Mėžyje tarėsi, beje, rašosi Mėžyje. Ir čia pagrindinis Mėžių gynimo regionas. Ir patraukė į Romą, po trupučiuką, ir romėnais, taigi smūgiais, irgi apie 160-osius metus užima ir Dakiją. Tai aš parodysiu labai greitai. Dakija, tai jau būtent matėte šitą... Čia per romėnų meistrišką propagandą, nes jie visą laiką laikė save centru pasaulio. Tai va, 60-aisiais metais prieš Kristų lygiai tais pačiais, kaip iš esmės, bet tai buvo tokie fragmentiški nuo 44-ųjų, tada, kada galui sunaikinami įsivežimą ir sudavo buradistą. Ir paskutinis mūšis įvyko maždaug 101-aisiais, 106-aisiais metais, o paskutiniai mūšiai, Trajano, nes jie irgi ėjo keltams padėti. Kaip aš minėjau, staigiai visą tą neuronų sistemą pradėjo veikti ir jiems baigėsi taip pat tragiškai. Dekabelas, irgi Balas, matot, Hanibalas, visi tie vardai labai, Dekabalas, yra sunaikinamas. Ir romėnai labai staigiais keliais regionais įsiveržė į į Dakų žemę, ir vasarmį Getužę, tas sostinė jų buvo sunaikinta. Vien į Romą iš vieno miesto buvo apie 10 tūkstančių Dakų, tų kur priešinosi. Ir tada buvo, triumfas vyko 123 dienas. Tai 123 dienas buvo žudynės, skerdynės šitam amfiteatre. O kas iš tikrųjų Dakijoje įvyko, tai visiems didžiai daliai vyrų, čia va Trajano kolonos fragmentas, kaip aš minėjau, galite pasižiūrėti štai romėniškai žemių pavergimas. Atsiprašau, įjungimas į Pax Romana, romėniškai pasaulį. Matot, čia galvos. Tai kaip už kiekvieną galvelę duodavo ir žemę, čia rankos netgi, karių nukapotos ir visą kitą, prasme, tų, kurio negalėjo, žalodavo ir visai kitaip. Tai todėl į Dakiją, kadangi kaip, Galijai buvo labai apie 800 aukso kasyklų, kasybos menas, kalnakasybos metalurgija, viskas buvo suformuota šitose žemėse. Ne tenai, bet čia. Viskas. Ir lygiai tas pats Dakijai buvo, ar dabartinės Rumunijos teritorijai, Bulgarijos, buvo labai daug aukso kasyklų. Tai va, didžiausia bėda buvo tai, kad jų buvo ne 30% egiptiečių iš aukso, pačiam piramidėse, kur ten yra iš Dakijos, aš ir taip pat, chemiška sudėtis sutampa. Tai čia buvo žudyta didžioji dalis vyrų ir į jų vietą suvežta iš Indijos atkeliavo vadinamieji čigonai, atvežti tenai buvo iš Arabijos atvežtų ramėjų, iš Afrikos buvo ir todėl dabartinė Rumunija tokia atrodo keistoka šiek tiek pagal gyventojų sudėti labai marga ir todėl romėniškai, nes didžioji dalis gyventojų tiesiog buvo išskersta. Vien iš Sarmigetužės buvo biudžetas, karinis biudžetas, išvežtas romėnų
Trojanas jį išvežė ir už jį atstatė Romą tokią, kokia jį dabar yra. Tai yra priežastis, kodėl Roma atrodo su savo formu, tai yra Sarmagetužės sunaikinimas ir Dakijos prijungimas. Iš vieno Sarmagetužės, man atrodo, 60 tūkstančių tonų aukso išvežta ir apie 200 tūkstančių tonų sidabro. Čia tik tai iš vieno karinis biudžetas buvo toksai skirtas prikovoti prieš Romą. Ir va šitą biudžetą vienas iš generolo atidavė romėnams. Nu tai čia vat pramogas, matot. Toliau aš dabar eisiu labai greitai apie jau pats Trojanas ir visi kiti, gal netgi ne Trojanas, bet vat tie, pavyzdžiui, tarp 200 generolai. Vienas po kito, iš esmės, per 23 imperatoriai ir vienas kitą keitė žudydami. Prasme, skerdinių grandinę, kas turi, kaip romėnai sako, kieno kalavijas, to ir religija. Tai šiaip jau jų nebetenkino nuo šitų maždaug metų ir religija. Jie pradėjo jų senatas iš kas geriausiai atitiktų romėnų poreikius. Kokia alternatyvi religija atitiktų. Jų šitą spaujokliškus visus ambicijas. Ir pateisintų visas tas žudynės ir pateisintų visą kitą, nes labai graikiška, labai sarmatiška, kaip jie sakė, buvo. Ir kas įvyksta kitose kaimynėse žemėse, aš visgi dar vadinu Sarmato Gotija to žemėse, bet jau germanų žemėse prasideda sąjūdis, iš esmės, ir labai įdomiai, kai kryžiuočiai pas mus, nu, ne kryžiuočiai iš esmės, reikėtų jos vadinti, švenčiausios mergelės Marijos vienuoliai, brolijos, švenčiausios mergelės Marijos bažnyčios Jeruzalėje brolyje ar vienuolyje. Todėl ir Marienburgą, Marijos miestą įkūrė pirmą čia atsikėlę iš Venecijos apie 1330-osius berods, įkurdami ir pavadindami Marijos žemę. Tai va, iš kur tas Marijos žemė atsiranda, tai yra nekas kita, kaip primetimas, ką mes priklausom. Sunaikinimas visos praeities ir įvedimas tam tikrų žodžių ir paslėpiant daug ką dalykų. Tai Roma, iš esmės, čia daug priežasčių, čia atskira paskaita turėtų būti apie bedarbystę, apie infliaciją, apie kiek biudžeto išleisdavo, ta prasme, beveik 50% karo išleisdavo tų privoktų pinigų. Ir panašiai, čia pavardės, čia jums reikėtų jau atskirai pasakoti apie kiekvieną, bet aš labai greitai nepasakosiu, aš tiesiog konceptą dabar greitai. Nu va. Šičia aš manau, ja. Tai šitam šitoj knygoj minė, kad prasidėjo gotų judėjimas, o gotai yra nekas kita, kaip kilęs, žinot žodį, gojus. Gojai, gojus, šventa graitė, ne, yra mūsuose, tai yra gojus, šventa graitė, kur atliekamas tam tikros apygos. Tai tie švenčiausios mergelės Marijos vienuoliai, KGB analogas, siūsdami ataskaitas į Romą, kas čia vyko, tai jie paaiškino, kad tie žmonės iš Sarmatijos, kurie pasišvesdavo kovoti su Roma, būti kariais, eidavo į gojų ir išeidavo kaip gotai. Ir buvo tik tai dvi atšakos gotų. Visi getai ir ostragetai. Aš kokį nors žemėlapį, ką jums neiškėsime, pabandysiu surasti. Ir niekas nevartojo tų žodžių, kurio vartojo šitie romėnų generolai. Tai va, matot, ostragotai ar istros gotai, upė tokia, ir visi gotai, vistulės gotai. Nuo Vislos kilia, tai yra iš Prūsijos, iš dabartinės Lenkijos, iš dabartinės Latvijos išėjo. Vat iš dviejų pusių pajudėjo gotai. Maždaug nuo 150 metų buvo pradėta auginti karių luomas šitose vietose, kurio vienintelis tikslas buvo pasipriešinti romėnams. Pasipriešinti tai romėniškai ekspansijai, nes jie pamatė, kad žlugo Trakija, žlugo Dakija, žlugo visą šitą. Ir iš esmės, tai 800 žmonių valdo viską, sukurdami hierarchinę sistemą, kurią pavadino Respublika bendrojo laiko reikalų ir suteikdami pilietybę tam, kam nori. Bet visiškai greudami viską ir naikindami. Ir iš čia, būtent iš Prūsijos, prasidėjo visas šitas gotų judėjimas. Čia jis buvo ir sukurtas. Čia jis buvo subrandintas ir čia buvo paleistas.
pagal kryžiuočių raportus, ataskaitas į Vatikaną 13 amžiuje. Labai įdomu. Ir kiti tai va, tie buvo hunai, beje, ne jokie mongolai, ne jokie azijatai, ne indoeuropiečiai visi. Ne vieno azijatiško kapo nėra. Tai jau melas, jie yra kaukaziečiai. Arba iš Kaukazo apie votai kiti, tai yra azijiniai sarmatai arba azijiniai skitai. Bet jie yra indoeuropiečiai visi. Nėra mongoliškų kapų. Nėra. Paprasčiausiai nėra. Kiek ieškojo, nei vieno nerado. Čia dabartiniai Vengrijos? Jo, dabartiniai Vengrijos teritorijoje, visus kapus, kur kasinėja, nėra mongoliškų. Ir visos įkapės, viskas yra 100% indoeuropiečių. Ir DNR, viskas yra 100% indoeuropiečių. Ir aš paaiškinsiu, trupučiuką po trupučiuką, aš taip greitai irgi šitą žemėlapį bandysim. Kaip nors. Kas įvyksta? Įsiveržia labai įdomiai. Beje, Lenkija ir visus kitus su lankom ten vadina, kur lankydavosi visi. Ir iš tada eidavo, žygiuodavo iš tos vietos, kurią vadino Žygija, po to Čekija įvardino. Išvirto Žygija kaip Čekija. Čia yra 13 amžiaus vienuolio ataskaitos į Romą apie mūsų kraštą. Čekai netgi po to iš Čekija, Žygija. Ir iš čia va, iš vienos pusės suko į Panoniją, o iš kitos suko į Trakiją. Ir eina visi tie pavadinimai romėnų ataskaitose generolų, romėnų raštuose, eina būtent šitie pavadinimai, kuriuos jūs matote. Nėra kitų. Ir hunus, romėnai, latinai, iš esmės kildina iš žodžio kuinas. Nežinau, kaip tai susieti, bet nuo žodžio kuinas, kuisti turbūt, ir panašiai, kūnai, nežinau kaip jos pavadinti, bet tai buvo, nes tie visi gotai didžiai dalim priėmė krikščionybę, o hunai tai buvo vieninteliai, kurie kaip tik prieš, bet aš tai tučiuk apdeisiu kitą, tai buvo visiškai antikrikščioniškas judėjimas, labai stiprus. Ir romėnų pakirto, bet tai mes iki jų dar deisim. Tai įdomiausia tai, kad tas judėjimas prasidėjo sukėlė labai daug problemų. Nu, va čia, pavyzdžiui, rusiškai lietuviškas rykis, net rūlė angliškas yra su tom Reich, vokiškas, visi kiti sėjęs Reich, Riks, Reks yra vytis, ta prasme, čia antras jau, antra banga buvo vikingų, vyčių, vikingų banga buvo, antro karo su romėnais etapas, bet reikėjo dar ir gyveis. Iš to pačiu metu, labai įdomu, prasideda vienu metu polimas tiek gotų, tiek persų. Vienu metu Romai iš abiejų pusių yra spaudžiama ir polama. Ir tai nebuvo tautų kraustymasis, tai buvo karas, nes atvažiuot, pavyzdžiui, aš suprantu, aš dabar atvažiavau į, sakykime, Londoną, nuėjau į ten universitetą kažką dirbu, ir ten kartais angliai, tai kaip čia, ką tu manai, sakau, žinai, nedidelis skirtumas, sakau, tarp tavęs ir manęs, nu geriausiai atveju, sakau, 1000 metų skirtumas, maksimum. Sakau, gal 800, nes ten tie normanai, kur atėjo, tai žudė visus. Sakau, ir kiek, sakau, o aš atėjau ir normaliai dėstytojau, nieko nežadau, sakau, tai gali būti laimingi. Nes atsikėlė šitie gotai, visi sarmato gotai, kaip jau vadino, getai, jie panaikindavo romėniškąją administraciją ir grįžindavo senąją tvarką. O tai ir visas esmė po atsikėlimo, bet jie romėniškąją tvarką visur naikino. Labai sparčiai, labai greitai užsukinėdavo visą tą tos reikėti, nes kaip romėnų tai buvo centralizuota visiška piramidinė tokia valdžia ir mokesčiai, tai mokesčiai, mokėk ir mokesčius maksimaliai daug tenai, nes reikia donos renginiams ir panašiems dalykams romai. Donos renginiams. Ir nežinau, aš apie Romą dabar. Čia vat kiek Romai biurokratų daugėjo, čia ministrų, ta prasme Lietuva viršyje ministrų skaičiais, net Romos, tokiai Romos valstybei užteko 6000 ministrų. O Lietuvoj turbūt viršyje tų ministerijos darbuotojų skaičius gerokai, man atrodo iki 200 tūkstančių mes tempėjome. Tai yra visiškai nesuvokiami skaičiai. Jeigu žiūrėti, ta prasme, visai Romos imperijai išteko tiek biurokratų. Taigi, įdomu tai, kad romėnai ieškojo ir alternatyvios religijos vienu metu, o iš kitos pusės vyko ta gotiškojo jau
iš esmės negalim net invaziją pavadinti, o išlaisvinamoji kova už vėl susigražinimą senųjų papročių, senosios tvarkos atstatymą. Nebuvo jokių genčių kraustymas, nebuvo jokio kelimas, buvo tiesiog romėniškos valdžios, okupantų valdžios pašalinimas. Ir labai įspūdingi skaičiai, aš dabar toj tiksliai gal ir nelabai greitai rasiu. Čia keletas dar paaiškinimų kelias, bet aš nenoriu daug. Žinai, baltų reiškia, svečių reiškia, jas ir vadindavo gudais arba gutais? Gotais. Gojais greičiausiai, su gojais greičiausiai. O, pažiūrėjau, Adolfilos Biblija, tai man gutais yra parašyta. Gutai, gali būti. Kalbiniai variantai greičiausiai. Aš nežinau, aš tiesiog romėnai tai vartina nuo jų šventų giraičių. Tai yra tie, kurie aš pasišvesdavo kariautų, buvo dvi atšakos. Visi gotai ir ospagotai. Ir matot, kaip buvo šito vardas užrašytas, Vestingeto Guto Riksas. Irgi tas pats yra, tai yra su karyba, tai greičiausiai su pašis šventimu surištas asmuo. Tai buvo tam tikras apeigos, po kurių prasidėdavo kažkoks tai tapatumas, luomas iš esmės, priklausomybė tam tikram luomui. Tam tikrai misijai, tam tikras pašaukimas iš esmės. Tai buvo kariai. Ir prasideda karas. Lenkijoje, Svetokryžskyje kalnai, aš nežinau, Svetokryžskyje, Šventojo kryžiaus, kalnuose yra kasyklos. Taip pat ir Ukrainoje, tai vien Lenkijoje tose Svetokryžskyje su kalnuose, buvo pagaminama iki 8 milijonų tonų aukso, iki 8 milijonų kilogramų berods per metus. 8 milijonai kilogramų būdavo pagaminami kilogramų vien geležies gotų getų kariams. Pagal šlakį randama tenai, sprendžiama, kiek būdavo ginkluotai skiriama. Ta prasme, mašina tokios romos, romėniškosios, gotiškoji guta. Nežinau, karys, kaip matėt, irgi, aš Sirijos rodžio vardą karių, jisai sutampa su tam tikru luomu, su tam tikru dalyku. Jisai užsivedė, jisai pradėjo auginti karių luomą. Prasme, užsivedė visą mašiną destrukcijos, veikinimo, galinga. Nes žiniai nieko kito nebedarė, kaip tik tai, o tas peržengti Rubikoną reiškia ir žinojo, kad su ko jie susideda, su kas per su santvarka, kas per su kom susidūrė. Ir jie dalyvavo įvairiuose kovose, silpindami tiek romėnų tam, sakykime, visą romėniškąją, dalyvavo romėniškose legionuose, patys samdydavosi visai įmanomais būdais po trupučiuką. Ir vienas iš svarbiausių tokių mūšių, tai yra 312 metais tarp Konstantino ir Maksentijaus, spalio 28 vykęs mūšis, kuriame pagaliau romėnų valdovai, ieškodami jau beveik 120-150 galbūt metų naujos pasaulėžiūros, gauna atsakymą, kas yra nauja pasaulėžiūra. Regėjime jam pasirodo, beje, didžioji dalis Maksentijos armijos buvo sudaryta iš sarmatų, samdinių sarmatų, kaip aš minėjau, jie dalyvavo įvairiuose. Aš turėčiau netgi kažkur tai yra netgi aprašymai iš toj Simancho aprašymai, Upsalos Biblija dar čia šiek tiek, Konstantinas 230-ais germanus, Stervingius ir jų sąjungininkus armatus, ta prasme viskas yra aprašyta, jeigu žiūrėsit, pamatysit, kad už viso šito stovi armatai, iš po to žemėlą parodysiu pagrindę, Saksai, Sakijai, Sakonis prašosi ir Anglijai, čia pagal amatus. Nerandu aš dabar vieno reikalo. Bet ši čia tai labai svarbu. Išvysta ženklą, apreiškimą ksiro. O, čia aš pasirodo viską buvo. Ar be kuokit, Jėzus Galijos, mano atrodo šis. Rodi
parodysiu, kaip ta ženklas ksyro. O, čia beje krikščioniškas vėl iš eilinių melų, kad iš krikščionybės ta ženklas kilo. Kad pirma buvo ksyro, o čia chiro, Kristus. Tai, ką Konstantinas prieš tą mūšį tipo išvydo, tai buvo danguje ženklas chiro. Kad su šito ženklu jisai įveiks savo konkurentą Maksentijos, kurio pagrindinę armijos dalį sudarė sarmatai. Ksyro. Ir jie kildina lotynai, kad va ta saulutė yra ksyros ženklo kopija. Bet kaip archeologiškai aš žodžiu, ten tūkstantmečiais jinai nuvaro atgal visiškai nieko bendro su krikščionybė. Net čia vienas iš melų, kaip ir kryžių per kūnų ir kitokis kildina iš krikščionybės vėl vienas iš melų. Tai va čia tą ženklą tiesiog aš parodžiau jums, kaip jisai atrodė. O prie Milvijano tilto jisai gavo prieškimą, kad jisai su šito ženklu įveiks. Beje, įdomus yra vienas, aš dabar istoriko neprisiminsiu vardo, čia kada nors kitą kartą. Jie šaukia Mara, Mara, sarmatai šaukia Mara, Mara, Mara. Mirtis, mirties deivė irgi yra surišta su tom šaukia šitą. Ir šitoj vietoj jisai vėjai nebuvo krikščionis ir net pergalės arkoj, kuri yra pažymėta Milviano pergaliai, nėra jokių krikščioniškų simbolių ir jokių žominų, kad buvo kažkokie krikščioniški ženklai ir panašiai. Pergalės arkoj nėra. Tai yra vėl viena iš legendų. Romėniškų propagandinių legendų apie tikrovę, kad romėnai beje jisai įsivedė ir romėnai tą ir sukūrė visą. Pasivadino Pontifex Maximus, tiltų vyriausias tiltininkas išeitų. Popiežiaus titulas beje toks pat, iki pačio yra vyriausias tiltininkas. Ir įdomiausia dabar yra tai, kad aš dabar parodysiu pinigėlį, kurį išleidžia įvesdamas, įteisindamas krikščionybę. Po jau tuo metu buvo pripažinta 313 krikščionybė buvo sekančiais metais pripažinta kaip valstybinė, nes iš esmės tai atitiko tą ideologiją, kaip matot, paralelės. Ir ne tik, bet kaip ir išrinktosios tautos, kaip ir vieno dievo vietininko, karaliaus, ko nebuvo šitam pasaulyje, nebuvo visą laiką atstovaujamas ir demokratija. Buvo tik demokratija. Ir dabar aš parodysiu pinigėlį, kurį Konstantinas išleido. Po šitų mūšių, po krikščionybės įvedimo. Labai svarbu, knygėlį reikia būtinai parodyti. Pinigėlis, labai svarbus, aš jį būtinai turiu atrasti. O čia karaliaus Artūro iš šito va šeštojo Vitrikskį rėmėjų ženklai yra sakalai ir šarnai. Jo su mirties deidos viskom surišta. Dabar aš pinigėlį. O! Pradau. Štai jis. Perskaitot? Sarmatija Delikto. Sarmatijos nugalėto, Sarmatija nugalėto. Kitoj pusėje yra Konstantinus ir Sarmatija Delikto. Labai gražiai sutampa Sarmatijos ir nuo, nu žodžiu, viskas labai įdomiai. Įdomu yra ką studijuoti. Yra ką. Yra istoriniai dalykai visiškai. Sarmatija Delikto. Tai iš esmės su šita pasaulėžiūra, čia daugiau yra visokių Sarmatija Delikto. Dar tų yra. Sarmatija, daug tų yra. Tų žuominų, laiškose ten visur yra. Eina. Sarmatė tai buvo žemė, iš kurios viskas ir judėjo. Tai tokia
šaltinis, sako, 313 metais įveda tą pasaulyje žiūrą ir 325 metais tas Nikėjos susirinkimas, kuris iš esmės buvo iki 37 evangelijų ir buvo labai decentralizuota ir tarp krikščionių bažnyčia, ten paliko keturias, Romos imperatorius buvo paskeltas dievo vietininkų ir panašiai, viskas suvienodino, tos, kurie nesutiko, ten degindavo bažnyčiose, uždarė ir panašiai. Nu, čia romėniški šposai tokie, eiliniai, labai nežiaugus palyginus su to, ką jie darydavo. Ir paskeldinu ir žodžiu, labai greitai dabar prasuksiu visą šitą. Čia berods, apie, prasideda masinis, ta prasme, ėjimas šitų karių mūsų. Romėnai paraleliai naikina visas bibliotekas, jau Romai iš esmės nebeliko iki 390 nekrikščionių, tik tai krikščionis galėjo Romos pilietybę turėti, tik tai krikščionis galėjo būti senatoriais, visi kiti buvo pasverti už įstatymo ribų. Ir vienas iš tokių blogiausių, vadinasi, emisijos. Šitą kada nors kitą kartą aš iš to pasakysiu. Yra vienas įdomiausių, o čia 390 jau įsakymas, kad visi tik tai turi būti imperatorius šlovinti, kodeksus Tadiosianus yra imperatorius vietininkas dievo. 391 metais atskira misija, nes ten ir Arijus ir kiti, kurie visgi dar decentralizuotai valdžiai priešinosi, nes ten visus užlenkė, atsinkė Teofilių iš Romos vyskupą būt Aleksandrijos ir jisai beje, yra padegėjų globėjas Teofilius. Jisai sudegina muziejų. Tai yra mūzų buveinė, kartu su Serapijumi, kuriame buvo pati turtingiausia biblioteka. Tai buvo patys turtingiausi raštai, tai vat, čia yra krikščioniškos veiklos pradžias, visus galus į vandenį. Nebuvo istorijos, istorija prasidėjo tik nuo civilizacija, prasidėjo tik nuo Romos miesto sukūrimo, tik tai nuo viskas yra perrašoma ir viskas slepiama. Ir hunai galutinai pribaigė romėnus. Čia paraleliai beveik viskas jūsų. Karinė jėga. Vandalai iš esmės išsikeldami Afrikoje taip pat. Alaitis, Valtas netgi vadinamas, vedantis, Avarikas Valtas, taip ir vadina jį. Ostrogotus vedė, jisai prie Danubės įsiveržė. Čia tokie įdomis dalykai. Vandalai nuo sarmatų kaip ir. Venedai, tie patys Venedai. Venedai tai yra Ventas, pas mus dar Ventas upė, Ventas ragas, tai yra iš tų vietų žmonės. Kuršiai. Kuršiai. Iš esmės didžioja dalis kuršių. Ne, bet tas vandalų didys žygis per Pirėnus, per viską. Taip. Čia nuo kada čia? Čia jokio Romaldo neįsveikysit, nei su žiguriu nerasit. Na prasme, vardai taip kaip ir lietuviai, didžiulė bėda, kad mes tokį Jekimoto kaip nors parašom, arba ten princas Čarzas, mes vėl kitaip parašom. Ne taip kaip anglai. Tai va, didžiausia bėda, kad tą taisyklę įvesdami praradom didžiąją šaltinę, mes gavom tik lotyniškus vardus visų tų karvedžių, valdovus, vadovų ir panašiai. Jo, tai čia va, pavyzdžiui, Greenwald. Yra Langobardų valdovo sudirtinis vardas. Bet aš norėjau parodyti, palaukit, ką aš norėjau parodyti, jau į žemėlapį 7 amžiaus. Maždaug. Perkrašta. Ieškas žemėlapį ir einam tik į 7 amžiaus. Tas Sarmatijos ir būtent tas nežinomas Skandinavijos. Tas, Skandinavija kildino nuo žodžio skandinti, skandija. Tai ir, kaip neringa nuo nerti. Tai tuos visos gentis, bet kaip jums teko su tuo Sarmatijos ir Skandinavijos laikotarpio? Tuoj, trupučiuką mes dar iki jo daisim. Dar nedaryjo to laikotarpio. Tai va, šitas kraštas buvo vadinamas Suevija. Suevija. Kaip ir kitas.
Ir va, Sakonis yra Anglijai, Varinijai, Rūgijos sala yra. Beje, Atila, Rūgijų dievas Atilas, yra kildinamas iš Rūgijos. Dabartinis Riugenas. Ir čia vat matom, Butonis, Gotai, čia ta suėvyje, iš kurios ir vyko, vėliau Lenkija. Ir Germanijos dalis netgi. Bastarnai, Gutalnai ir visi kitokie narkomanai. Ta prasme, čia yra labai įdomi dalis. O tai čia 7 amžius, prieš šiame žemėlapį. Čia yra Kliuverio žemėlapis pagal 7 amžiaus šaltinius. Yra, pavyzdžiui, Dagijos žemės, matot, pažiūrėkite, yra Aestorium Pars, tai yra Aisčių žemės. Arba kitaip tariant rytų žemės. Aš nevadinu, nėra Aisčių, yra Aestorium, surašosi, tai yra rytų žemės. Bet yra gentis, Venedai, kurių apačioje labai aiškiai parašyta sarmatai. Čia vat Vistulė, čia visi matot netgi labai aiškiai viskas. Čia kažkokia kita gentis. Bet viršui, bet tas svarbiausias turbūt dalykas. O šį čia vėl matot, Sarmatija, Vagi, Fiu, Ježygės. Ir Dakija, ta prasme, tai yra tos pačios žemės. Transilvanija yra pagirytė, rašos, pagirai. Tai neslotiniškas tas Transilvanos, pamiškiai, pagiriai. Štai. Jo, tai va čia stovi rytų žemės ir yra viena iš genčių Venedai. Dabar čia suprantat, kodėl norėt dėmesį jūs tą žemėlapį rodot ir matau, jau penktą variantą mūsų jūros, nes baltais mes nesam, nes belas mes negalim būti. Kur jūs matot belas? Ne, čia Svevicumus. Jo, Svevicum. Ir va tos Sarmatų, Svebų ir būtent tas yra svarbiausia, mes nežinom prie kokios jūros gyvena. Sarmatų vandeninas vadinasi. Aš toj parodysiu šiek tiek senesnių žemėlapis. Ir pagal Ptolemėjaus, tai Sarmatų vandeninas. O, Svebų ten vandalų. Tai čia va, nuo šitų laikų, kai prasidėjo kovos su šitais. Nes čia, iš esmės, koncentravosi karinės stovyklos, čia buvo karinė jėga visa. Čia senesnis pavadinimas. Jo. Čia Sarmatų pirminės. Sarmatis pirminės, o čia jau antriniai. O Estų, va, kur yra Estai? A, Estorium, visų žemės. Nu, tai Estai vienintė, reiškia. Istorium, jo. Pas, nes žemės eina, rytų žemės. Visur ir pas Tacitą lygiai taip pat rašosi, visur eina Aestorium Pars. Ne gentis, bet žemės. Lotynų kalba. O gentis tai vat būdavo sarmatai ir gotais. Ir po to jau skirsto. O čia vat su eivyje, man labai įdomus, kad čia visa ta jėga, kuri Vasakonis, netgi pagal amatus didžioji dalis, rusai ir panašiai, yra šitose vietose. Rusai tai rasai. Taip, rasija, jo, čia vėliau trupučiuką visas šitas reikalas buvo. Čia jau po persitvarkymo, po, aštoj, va čia Rūgija parašydavo, Rūgija. Galiu netgi šiaip dar atskirą parodyti žemėlapį 12 amžiaus perpieštą iš perpieštą aš kitokio negavau žemėlapio Rūgijos. Bet iš jo, kaip minėjo, yra kilę 1300 metų žemėlapis perpieštas. Jeigu jūs pažiūrėsit, Milžuva, Grietuva, Rambynas, Garžė, Lyžuva, Darža, Peruva, Salė. Ta prasme, visi šitie pavadinimai yra tiesiog stebinantis slaviškai. Kaip kažkas sako, ta prasme, nieko slaviško nėra iš viso. Jeigu netgi, pavyzdžiui, galiu Rambyno, čia tėvelių vėlinė įrašai visokie ir panašiai, čia dar, o. Dabar iki pačio Rambinį. Ir tai yra jų sostinės, Gardas vadinasi, Gards, vėliau vokiškai šiandien, bet Gard vadinasi, Rambinas, Gardo vygi, Gardu, Gard fokiai. Gardėtas. Gardas, bet tai yra Rambinas, tai yra Rūgija, Rūgenas dabartinis. Yra Tylas, tie ir Rūgila, yra Tylas tėvas, pagal katalikų kronikas yra kilęs iš šitų žemių. Ir Hunų vadas pats yra kilęs iš šitų žemių. Netgi giminystės genealogijos šakos, ką sunaikinti reikia katalikų. Tai yra Šventosios Romos imperijai, iki to dar irgi leis, kaip surašyta viskas. Tai, toliau varo. Burgundai, o visi.
Tavarsime, čia buvo karinės stovyklos, iš esmės, kur tikslas buvo, iš čia žmonės važiavo visi, pasišvesdami kovoti, ir čia buvo nieko kito, kaip tik karinės stovyklos. Suėvėjai jie gali įvardinti. Maždaug čia vat, jau atsiranda, apie 406 metus tasai žodis atsiranda. Šitoj žemėj. Taip, dabar Romos sunaikinimas. Čia aš atskirą paskaitą vieną apie Romos sunaikinimą galėčiau turi truktų kelias savaitės. Iš esmės. 455-31 po gegužės 1 vandalai užima Romą ir tas sunaikinimas Romos, kaip vandalizmas, kuris pateikia, tie patys venetai vanduolis. Ir iš esmės, tas sunaikinimas, jeigu jie būtų sunaikinę Romą, tai iš Romos būtų griuvėsiai, bet dabar Romas stovi, ne kažkodėl savo vietai ir kolizėjais, ten yra šitas formas, kažkodėl tai už pavoktus iš tarmą lietužės pinigus per savo vietą, stovi, nesugriovė. Jie uždarė visas katalikų bažnyčias ir jas pavertė ligoninėmis. Ir sunaikino visus administracinius pastatus, ministerijas romėnų. Bet dokumentaciją sunaikino, kad nebegalėtų mokesčių rinkti ir panašiai. Ir neteisingai. Nes atstatinėjo senąją tvarką. Tai va, pagrindinis Romos čia žlugimas, o Rytų imperija dar išgyveno iki 1453 metų, kada buvo užimta čia šitie turkai, jo. Aš nežinau, dangaručiai tokie vardai, ten visokių keistų. Tai kas įvyksta? Roma iš esmės pradeda skilti. Ja naikina ta karinė jėga, ta iš esmės 300 metų beveik karo gaunasi amato vien. Labai milžiniškos jėgos mestas. Ir iš esmės beveik vieni kariai tenai apsigyvena, kaip matėt iš vardų, didžioji dalis labai keistus vardus nešioja. Ir dabar aš peršoksiu. Labai svarbus momentas yra. Čia, kad galutinis buvo Aleksandrijos sugrįžimas bibliotekos turkų, tai jau pakankamai, kaip kas išmoksime to laiką, tiesiog vėl krikščionišką propagandą. Labai įdomi yra su karolingijais arba merovingijais dinastija, ją įkuria pepinai, upiniai, nežinau kai kas jas verčia, bet pepina karalius, pavyzdžiui, net ir rašosi kaip karalius. Aš dabar čia turbūt nerasiu, ar rasiu, bet tu žiūrėsi. O, karalius, yra. Ką? Karulis arba karalius? Karulis. Magnus. Karulis. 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 Karis. Arba karalius. Karulis. Va, kaip. Taip, karulis. Tai yra megalius, tai yra karo mėgėjas. Jeigu taip kalbiškai žiūrėt, nes jie visi išėjo iš šitų žemėjų. Tu negali jos sėti su latinų tradicija, su latinų kalba, nes jie visi išėjo iš šičiajų. Iš šitų žemėjų, kur buvo tas armato gotiška kalba. Ir karulis Pipinų dinastijos, beje, paskutinį Pipiną aprašo senoji tas pačios Pipinų giminės. Atskira buvo ekspedicija surošta iš kryžiuočių, nes aš minėjau, pavardės rašė visas. Kur tos giminės, kurios sugriojo Romos imperiją yra. Todėl mes to Kristijono viskupo kronikos ir nėra, nes tas pats, kas paprašyti, kad KGB duotų sąrašą, kiek jie žmonių nukarė nužudyti. Tai KGB, MGB, visos tos rusų saugumo tarnybos, komunizmas ir katalikybė lygybė žemės. Ar nes tiek mirčių niekas netiršė. Tai Velnio vaikų knyga, čia va, pavyzdžiui, senoji kronika, aprašo, o čia va, Pipinas, Pepin, buvo vienas iš paskutinių per tipo prūsų sukilimas, perskudė pilvo, prikalo žarnas prie šiom dažlą ir vengė į linko į savo pjesos metą. Pagaliau, dar aprašo, kad ir su jėkim pervėrė. Tai va čia paskutinis Pipinų dinastijos valdovo mirtis. Mažo to, labai įdomiai. Niekas nėra atkreipę dėmesio į tai, kokias karūnėlės turi moteris. Kernavėjai randamas. Kokius vainikus turi. Ar esat matę prancūziškų karališkosios šeimos lelijas?
Ar matot, kas čia pavaizduota? Kernavės kapai 200 metų prieš prancūzų karališkos šeimos atsiradimą. Tos pačios tik 200 metų anksčiau. Kaip tai siejasi iki šiol, mes apakę esam daugelio dalykų, todėl kad mums smegenys supiniso kaip reikalas. Uždėjo, neuždėjo, nu, emekinis ir vieną, aš dabar bandau jos uždėti. Jūs šitą papasakokit Budavičių ir Bumdauskų. A, tai palaukit, aš tai įdėjusiu. Vienu būtų. Logis, tai Budavičius ir Bumdauskų, labai prasti studentai. Ne, nevadinčiau prastais, obuolys nuo dėl stovų nėra. Sveikėjus. Tiesiog. Taip. Tai va čia yra visi ta pipinų karolinių, ką jie padarė. Iš esmės, įsivaizduojate tą karinę masę, karinę jėgą milžinišką, tos raumenų pripumpuotus vyrukus, išmetėm iš savo aplinkos ir visiškai ramiai pradėjom ilsėtis. Nes Romos imperija žlugo. Nu, tas blogis iš esmės evil. Buvo imperija sunaikinta. Ir blogi imperija, kaip už jas sakant, sunaikinta. Ir labai ramiai dėl viso grįžo į savo vietas šitam gyvenime, bet kas įvyksta? Žinyklos, aukštosios mokyklos visos lieka šitose žemėse, o išėjo tai kariai, iš esmės, jau nieko daugiau nebemokėdami kaip tik kariauti. Ir jie dabar pradėjo integruotis, kadangi romėnai tą pamatė, kad jie visgi Sarmatijos niekaip neįveiks, tiesioginė ginkluota jėga jie paėmė ir įvedė Sarmatiją deliktą ksiro tą ženklą, tai yra kitos klajoklių pasaulėžiūros apie išrinktą tautą, apie mesianizmą ir panašiai krikščionybę priimdami. Ir tada, kadangi pašalino popiežių, tai tas didysis tiltų tesėjas, pontifikus magnifikatus ir panašiai, jo magnifikus tapo popiežius, kur visi didikai buvo tos pačios giminės. Visi didikai, popiežiai, vyskupai, kardinolai yra tos pačios senatorių giminės. Tik tai dalis dar įsimaišė ir iš vietinių tų, kurie gyventi pradėjo taip pat tais papročiais. Ir po trupučiuką per 300 metų, naikindami istoriją, naikindami praeitį, jie sukūrė visiškai kitą pasaulį tiems žmonėms. Ir tada karolingiai ir betepinai, merolingiai dinastija, palaiminti popiežiaus Leono, trečiojo, apie, dabar aš bijau, berods, apie 300, o apie 800, apie 792 berods, man atrodo, apsikrikštį, 772 metais. Iš esmės priėma karalius. Karolis, visose žinoma, nors originaluose matot visiškai karulis rašas. Tai yra karys. Vėl viskas kalbiškai gražiai susidėlioja, nes kalbiškai jie iš mūsų kilio, ne iš latinų. Latinai tik tai ir transkripcijos perrašymai visą sukniso visiškai. Tai jeigu jūs pradėsit žiūrėti visiškai kitus vardus, tikrus pradėsit matyti, tikrovę pradėsit matyti, galite atsukinėti visą savo vietas. Tai jisai priėmė Romos katalikų ortodoksų, katalikai visuotiniai, ortodoksai teisingai tikintis. Romos popiežius jį palaimina kaip dievo vietininką žemėj. Aš turiu schemą visą šitą kažkur, tai Romos šventosios Bogužycos, kur lašyčia, jeigu žiūrėsim, tai visgi šventasis popiežius. Čia jo paskirtasis koks nors karulis ir panašiai, todėl hercogai ir visą šitą. Tai iš esmės reketininkai, tie generolai, kur mes išsiuntėm pribaigti Romos imperiją, tiems patiems kariams pasiūlo vėl karinę misiją. Priimti krikščionybę ir kovoti šventąją Romos imperiją. Maža to, kad jie jau istoriją savo pamiršė per 400-500 metų karų iš esmės. Tai ir priėmė tos romėniškosios, romėniškus, nežinau kaip čia papročius pasakyti, jie yra toksai kidovių desys, tukš perverčiami ir metami ant mūsų. Nes yra paskelbama idėja čia to Augustino. Iš Hipo, kur tenai, Afrikoje, tenai šiaurės,
kilęs, tą dievų miestą, kai sugriovė vandalai miestą, jis prašė, kad yra dangiškasis, kad yra žemiskasis ir kad ta misija yra patikėta valdovui. Tai va šito pasiremdami jie sukūrė idėją, kad visgi va čia ir tai dangiškai tą valstybę galima kurti. Ir va šitos visus apsuka ir duoda... Kas, kas ten po to yra parašyta, pagrindinį to skirį? Dukės. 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 Praus, pat, palai, vaits, surenik, čia Apus Magnis, ta prasme, čia visa struktūra romėniškas, šventosios Romos imperijos. Maždaug. Bet taip kaip Amerikai prezidentas, iš esmės atsakingas tarybos ten tik tai jau. Koks čia amžius šitas metas piešinio? Čia bus greičiausiai 13, koks iki vėliausiai 15. 13, 15 amžiaus, dabar negaliu pasakyti. Čia vėliausiai. O, tai kas įvyksta? Šitos visus apsuka. Ir dabar aš tai parodysiu. Kas, kadangi romėnai buvo patys kiečiausi propagandos meistrai, ir visą laiką istoriją kurdavo nuo Romos, tai dabar, ką jie padarė, jie pradėjo kurti istoriją nuo to, kas priema krikščionybę. Ir kadangi pas mūsų buvo visgi kitokia tvarka, tai buvo į tris dalis dalinama. Net ir karo grobis. Viena dalis atitekdavo kariams, trečia žiniams, o antra žiniams ir trečia atitekdavo valstiečiams. Vis tiek buvo dalinamas tas karo grobis, jeigu žiūrėsit, tai tris dalis maždaug. Ir vis tiek būdavo po lygiai, nes tas karvedys būdavo taip pat išrenkamas. Bet per tiek laiko susiformavo tas karių luomas, kuris nieko nedarė, tik kaip tik kariavo. Ta patus romėniškai legionų. Ir jiems nieko kito kaip pamato, kaip žudyti ir nebeliko. Ir dabar romėnų popiežis tasai iš esmės pagal tą seną kitą modelį paėmė ir paliko tik dešimtinę, 10%, 90% savo kebrai pasiliekė, 10% duodė lietuviškai, kiek aš jau sužinojau, toks žudinėlis gražus yra, atkatas. 10% duodė atkatą katalikų bažnyčiai. Už tai, kad jie pateisina tave ir sunaikina visą tą nervų neuroninį tinklą, paskelbdami juos valdovais. Tu su savo kebra pasiėmė 90, jeigu kažkas kitas priema krikščionybę, tu taip pat tą patį modelį pritaikai, siūsdamas karius savo palaikymui šitą. Ir visa ta istoriografija pasaulyje yra vadinama Merovingian Lie, arba Karolingian Lie, kur istorija prasideda nuo krikščionybės. Čia yra... Tiesiog mokslo pasaulyje tai vardinama kaip Merovingian Lie. Ir dabar jeigu paimsit bet kurią knygą, sakykime, kur 90% skiriama, arba 80, arba 70, netgi arba 60, taip įvardinama. Nuo krikščioniškojo laikotarpio ir mažiau iki krikščioniškam, kuris sudaro visą esmę, tai ir yra Merovingian Lie klasikinis veikalas. Dabar paimkit Šapokos istoriją. Tiek yra, kaip sovietiniais laikais, skirta krikščioniškai laikotarpį ir va tiek 10 tūkstančių metų. 70 lapų iš 800. Lygiai tas pats pas Gudavičių, lygiai pas tas pas Bumbliauską, nėra istorijos pas mus. Ir va tas yra pasauliniai praktikai Merovingian Lie. Tai yra klasikiniai melagingos istorijos veikalai, kuriuos dėmesio net kryptinės jūlyčių. Dabar visą Lietuvos istoriografija yra tas produktas